Sveiki, brangos bičiuliai, penktasis kelinys jūsų eteryje ir šiandien mūsų mėgstamiausia rubrika, klausimai atsakymai. Ši savaitė buvo labai įdomi, ar ne, kas riaušėse sudalyvavot, kas Dzūkijos pirkinį vertinot, manau, du skambiausi įvykiai, ar ne, riaušės ir Dzūkijos pirkinys. Edgarai, o Lietuvos turbūt krepšinio lygos logotipas? Tai, nu, čia trečias sukvietęs įvykis Lietuva, teisingai, gerai mane pataisiai. Tai šiandien būtinai pakalbėsim apie visus įvykius, gal išskyrus riaušės, gal nedalyvavome, bet jau kas nors dalyvavot, pasisakykit komentaruose, galėsim išbanyti. Jeigu rimtai, tai nepamirškit prenumeruoti mūsų kanalą, paspausti laiką, vis dėlto laida skirta jum, kalbam tai, ką jūs norit girdėti. Ir seniai nebuvo klausimo atsakymų rubrikos, dėl to sulaukim labai daug klausimų. Ir turbūt iš karto reikia pasakyti visių, kurie klausia, kas ko domisi, tai dar kartą priminsim, kad jeigu kažkas kažko domisi, būtinai parašysim arba į turgų, arba atskira naujieną. Laidoje tikrai nebus ta laida, kur mes atskleisim kažkokią bombinę pavardę, ar ne? Tai tie klausimai tiesiog yra apie nieką, ar ne? Įdomu, kiek dabar žmonių išjungia tiesiog. Tai, viskas tvarkoja, bent peržiūrą, žinai, jau gavom. Nors iš tų peržiūrų mums jokios naudos, čia įeinantį klausimą, vienas klausė, kodėl, kokia nauda yra iš to, kad visi pradėjo daryti podcastus, ar ne, anksčiau nebuvo, dabar kiekvienas portalas turi bent po vieną podcastą, tai galiu pasakyti, kad naudos jokios tikrai nėra, ten monetizavimas, jeigu būtų, mes net jo nedarom, nes, tarkim, ten 10 tūkstančių peržiūrų sugeneruoja, na, labai menkus pinigus, čia net rokelio ant kavos neišėjtų, tai nemonetizuojam netgi, nes, na, tie 10 eurų ten ar 5 nėra jokios naudos, o tai yra įvaizdinis dalykas. Čia iš to išlošia visą laiką tik tai žmonės, kurie klauso, kadangi žmogus, kuris žurnalistas, kuris rašo tekstus apie kažką, jis tiek neįsiplečia kiek pasakodamas podcast'e. Kartais ir savo nuomonę pasako, nes akivaizdu, kad tu, jeigu rašai tekstą, tu negalėjo ten kategoriškai savo nuomonės piršt, bet podcast'e žmogus gali sužinoti daug daugiau, man atrodo, visą bendrą kontekstą, ką autorius galvoja konkrečiai apie visą tą situaciją. Tai tam ir yra podcast'ai ir iš to išlošia tik tai klausytojas. Tai iš dalies yra autoriniai tekstai, gana panašiai, aišku, autoriniai tekstai generuoja daug klikų, kaip sakant, daug portale sulaukia dažniausiai paspaudimų, bet iš dalies tai irgi kiek įdedama darbo. Tai netolygu, eiliniai naujienai, kurie perkopinė Žalgiris LT. Tai tas bet ar rašai tu, pavyzdžiui, apie Pasvalį tekste, kad Burkevičiaus pirkinių bus irgi tekste? Ne, tai be abejo, kad tai podcast'e. Tai podcast'e, vat, galima tokius dalykus. Galima kai kurios dalykus pasakyti, kurių neparašysi, ar neatrodo, na, jeigu pasakyti, gali ir parašyti, vis tiek čia lygia verčia, eina ir į portalą ir taip toliau. Na, bet tekstuose reikia kartais išlaikyti tą tokį neutralą vertinimą gal. Negali parašyti, kad Dzūkijos pirkinys yra gana juokingas, o čia per podcast'ą gali pasakyti. Tai laisvesnė forma podcast'o, dėl to jie, manau, ir tiek populiarumo sulaukia tiek apskritai visų, kas daro. Jo, ir man labai smagu matyti, kad, tarkim, paprasti bičiai kalbantys surinka daugiau, negu susirinko krepšininkai pakalbėti. Tai vadinasi, žmonėm įdomu mūsų nuomonė, labiau kartais krepšininkai gal bijo su kažko susipykti, gal nenori iki galo pasakyti, o gal ir nemoka pasakyti. Jo, aš esu girdėjęs vat, po tokių pasakymų kažkokių iš krepšinio pasaulio žmonių. Jūs čia susireikšminat, nes iš tikrųjų pagrindiniai veikėjai yra treneriai arba žaidėjai. Taip, tai jie yra pagrindiniai veikėjai, bet kalbėdami į kamerą, jie, nu, akivaizdu, kad turi išlaikyti tam tikrą diplomatinę liniją. Mes, nu, kažkaip neturim kažkokių tų asmeniškumų ir kartais pasakom, ką galvojam, ir žmogui ta aštresnė nuomonė kartais yra įdomiau, nei tiesiog papasakojimai kažkokie. Pridedant su visą pagarbą, žadėjom, į kai kuriuos tikrai įdomiau žiūrėti, kaip jie žaidžia, nei kaip jie kalba, tai čia viskas logiška. Ne, ir čia turbūt kiekvieno profesija, mūsų darbas, mes valgom duoną iš to, ką rašom ir kalbam. Jie valgo duoną iš to, ką žaidžia, tai viskas labai paprasta. Gerai, eikime prie jūsų klausimų, ten buvo keli klausimai apie Karolį Lukošiūną, tai Žalgiris vakar paskelbė ir marškinėlių numerius, tai jis tikrai lieka komandoje, tai čia net neverta diskutuoti turbūt. Šiaip apie Karolį Lukošiūną taip, bet tai įdomus momentas, kurį ir tekste šiandien rašiau, kad Mantas Rupštavičius yra įtrauktas tik į pagrindinės komandos sudėtį, neįtrauktas į dublerius, tai panašu, kad čia žaidėjas net nežais su dvigubą licenciją. O jau yra dublerių sudėtis? Yra ir dublerių, kaip tik dar Almantui Kiveriui parašiau, ar čia galima remtis, ar dėl Matėjus Kriuvo tikslus, jo sako, čia yra dabartinė dublerius, tai dabartinė Žalgirio, aišku, ta rotacija turbūt gali vyks, gal Rupštavičius kažkiek žaisti NKL, bet faktas, kad jam numatyta vieta pagrindinė komandai. Ir jam dar tik 19, tad drąsiai galėtų žaisti su dvigubą licenciją. Taip.
Gerai, einam prie pirmojo klausimo. Kaip galvojat, kuris iš vasaros lygos lietuvių turi daugiausia šansų prasimušti NBA arba įsitvirtinti ir kokia Giedraičio situacija? Tai apie Giedraitį galiu pasakyti tiek, kad kol kas girdisi tiek, kad bando pramušti jam garantuotą dylą, bet panašu, kad viskas keliavo link to, kad nieko nebus vis dėlto. Ir NBA klubai po truputį užsidarinėja, baigia su pasirašyti su kiekurie žaidėjais ir matom labai daug tų svajojančių apie NBA yra žaidžiančių vasaros lygų, kurie buvo iš Eurolygos, bet matom net Nigelas Hayes'as bandė, patiko Bostonui, bet keliavo į Monaką. Ir apie Heisą mes dar būtinai pakalbėsime. Čia labai viena įdomesnė. Šiaip iš lietuvių, tai pirmadienį Algimantas Bružas paruoš tekstą apie tai, kaip visi lietuviai pasirodė. Turbūt nematėm visų pasirodymų, tai bus apibendrinimas. Bet šiaip Arnaudas Kulbok atrodo geriausias, solidžiausiai ir tiek pagal skaičius, tiek pagal bendrą įspūdį. Šiaip kalbant apie Giedraitį, tai nu, matom, kad tie žmonės kartais pasirašo tuos vadinamuosius two-way kontraktus, kaip kad Antai Ignas Brazdeikis koks, bet visi tie krepšininkai, reikia pastebėti visą laiką, yra su amerikietiška kultūra. Jiems NBA yra vienintelė svajonė, jie to vaikosi ir tokiomis sąlygomis su šansu pažaisti ir G lygojo, tarkim, kokiam Giedraičiui. Nu, nematyčiau jo nei per kur kokio nors G lygoje. Žmogus, kuris turi solidžią, labai solidžią karjerą Europoje, jeigu jis negauna garantuoto kontrakto su garantuotom minutėm NBA, tai ten brautis nėra ko. Tai pavyzdys yra Vasilija Micičius, man atrodo, irgi, kur jau tokio kalibro Eurolygo žvaigždė, bet tiesiog nemato terpės, pasilieka Europoje, viskas. Bet atsakant į tą klausimą, kas užsikabins, tai aš tiek galvoju, kad Ignas Brazdeikis gavęs tą dvišalį kontraktą, už jau užsikabins ir Realu, kad turėsis tą karjerą NBA, taip ir net važiavęs į Europą, toks mano būtų tolimas spėjimas. Aš pasižiūrėjau Magic, kad ir kokia prasta sudėtis, bet jie turi jo poziciją nemažai žaidėjų, tai teks konkuruoti ir teks bandyti prasimušti tas minutės, nors Nu, nors Ignas gana anksti gavo, ar ne, net nereikėjo laukti vasaros lygos pabaigos, tas džiugina, bet iš kitos pusės teks pakonkuruoti su nemažai gynėjo turinčia Magic arba trečių numerių, ar ne. Tai bus labai įdomu pasižiūrėti, ką jisai gali. Na ir LKL logotipo klausimas, toli nereikėjo eiti. Ar tokios naujienos generuoja kliko, bet ar tikrai verta dėmesio tema LKL logotipas? Na, aš pasakysiu, kad tikrai verta tema. Na, turbūt, kiek aš prisimenu, joks logotipas nėra sukėlęs tiek daug neigiamos reakcijos. Man tai gaila, kad kažkas pinigus gavo už tai. Vat būtent aš tą patį norėjau pabrėžti, Verta dėmesio tema, nes tikrai tai buvo ne 100 eurų ir ne 150 eurų pirkinys. Ten bandom argumentuoti, kad na, nesudaro tai tik logotipas, tai ne Lietuvos krepšinio lyga iš tikrųjų. Iš profesinės pusės, kaip žmogus kartais irgi sutinkantis su tam tikrais pasiūlymais, aš iš tos pusės argumentuoju, kad man gaila, kad kažkas už tokį... Ir kažkas jį patvirtino šitą logotipą, o dar svarbesnė tema yra. Vat būtent man rimtai... Ta mintis skirba nejaugi, nei vienam LKL ofisi net zvangtelėmintis, blemba, gal čia nėra gerai su to logotipo. Arba tada dar blogesnė situacija, kad kažkam zvangtelė ir jis na, nesugebėjo to iškomunikuoti, nesugebėjo to pasakyti ir tiesiog, na tai rodo, kad nėra gerai viskas. O na, kalbant apie patį logotipą, jis tragiškas, visiškai tragiškas. Jis absurdiškas. Ir man, žinai, Vaidas Leliuga labai, na, labai, kaip sakyti, parašė postą, pasakė, kad, na, štai dirbom LKL 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę, čia kurim logotipą, darėm. Ir, na, turbūt darbo buvo įdėta, bet, na, LKL dirba daug protingų žmonių LKL ofise, bet tikrai, va, tautvėtai, tu sakai, negi niekam nepakirbėjo, kad, na, gal tas logotipas nėra geriausia opcija. Ir... Dar vienas dalykas, okei, okay, visi sutinkam, turbūt, na, didžioji dalis krepšinio bendruomenės tinka, kad logotipas, na, nepavyko, nes gal visiems pasitaiko klaidų, viskas gerai. Aš dabar pasveikinčiau LKL sprendimas, kad tu, jo, blemba, blogai, padarėm blogas tas logotipas, pakeičiam šitą, apsukam galum gale bent tą jot raidę į jau, bent kažkokias korekcijas įvedam, nes jeigu nepatinka žmonėms, na, tai koks tikslas tokį logotipą laikyti ir toliau su juo eit pirmin. Nu, žmonės kartais, kurie ten padirbėja, sako, kad kartais, jeigu patinka Remigijui Milašiui, kitų nuomonė nėra įdomi, absoliučiai. Tai gal čia ir yra tas atvejis. Ta jot raidė jot kaip pilvas toks, ne? Jaunųjų konservatorių lygą jau sutiko bendradarbiautai. GBL irgi iš karto atsinti. Šiaip vienas pastebėjimas iš žmonių, kurie supranta šiek tiek grafiką, tai dabar visi logotipai eina minimalizmą, LKL'as nuo gigantizmą.
pasižiūrėkit, kokios gigantiškos raidės, tipo, kad iš toli matytume. Ar tas aiškinimas, kad čia stambios raidės reiškia svarbą LKL, na čia man dešimtos... Stambius vyrus. Čia dešimtos klasės Baranausko interpretacija įlėrašė, man tokie aiškinimai, nežinau. Ir čia, žinai, šitoje situacijoje labai lengva LKL sumalti miltus, ne? Mes čia atsisėstume, sakytume, kokie blogi, kaip viskas blogai, kaip blogai padaryta, bet, na, aš bandau ieškoti kažkaip visą laiką logiško paaiškinimą ir turbūt, kad kažkas labai gerai moka parduoti, turbūt susirinko, parodė slideshow, gal saldainių pabėrė kokius skanių, žinai, ir viskas, ir mes imam šitą logotipą, nes kitaip, nežinau. Aš tai irgi, ta prasme, čia negalima smerkti, tiesiog kaip ir sakau, kiekviename darbe pasitaiko klaidų, tas klaidas reikia pripažinti, nes, na, jeigu žmonės sako, kad jiems nepatinka, tai tu per prievartą nebruksi to produkto. Bet turbūt LKL per daug turi gerbės, onoro to, ar ne, kad gražintų atgal arba pakeistų į kitą. Man sunkiai įsivaizduojama, kad LKL pakeistų į kitą logotipą. Šiaip tarp kitko ten internete jau vaikšto, ten tie pakeisti versijos, kur būtų viskas ok, apsukė L-raidę, šiek tiek paplonin ir nu, tu matai tą logotipą, kuris tau nekelia galvos skausmą, nes į dabartinį žiūrit man pradeda skaudėti galvą per 10 sekundžių. Nežinau, aš matau kažkokį absurdą, nes tai yra bet kurio 12 klasės atrodo studenčio moksleivio. Kažkoks dirbinys, bet nu, šiaip LKL visą laiką gražiai dirba su grafikom savo, visą laiką gražiai dirba su visu įvilkimu, su puslapiu, su visu pateikimu. Ten buvo, aišku, kartais kažkokių tai klaidų, kaip ten Mindaugo Lukauskio, ar tam kažkieno taškai praeitą sezoną, ten nebuvo taip akcentuoti, gal čia kažkoks pasimetimas, bet iš esmės LKL šitais dalykais dirba gerai. Ir kas keišiausia, tai kad A, kažkas šitą mintį prastūmė ir B, kad kažkas ją patvirtino galiausiai finišę. Tai dėl to yra gaila, kad toks, už tokį darbą yra mokami pinigai. Ir dar, kai tiek buvo anonsuojama, kai tiek buvo skelbta, kad čia kažkas reiškia, labai tikėjo, kad čia yra labai gerai. Aš sakau, mes jokavom, kad pasižai tiek Lionelio Mesio neanonsavo atvykimo, kiek logotipą LKL anonsavo, ten biški praplėšė, kažkiek jau tuo ir visą savaitę tęs, nu jokingai. Galėjo Mesio kažkaip paslėpti, ne, ten po LKL logotipo Mesio galėjo paslėpti, yeah. Kažkaip už, būtų dilpęs visas, gal net ir keli Mesiai. Bet šiaip, ką žinau, užbaigiant dar turbūt reiktų pridėti, kad svetainė dar iki galo nėra funkcionali. Nes, tarkim, ant komandų paspaudus neveikia, statistikos susirasti neįmanoma praeito sezono, nebent reikia eiti per old.lkl.lt. Tai Google suvedus žaidėją tam tikrą iš praeito sezono spaudžiant ant to žaidėjo, kad neveikia, LKL nuorodą metai bendrą puslapį. Tai va, tai čia, bet jeigu ką tik keitėsi puslapis, tai gal normalu, plus dabar yra rugpjūčio mėnesio vidurys, kai niekas nevyksta, žinot, kur kas blogiau, kai A lyga lieka sezonas jau rytoj ir tu puslapį randi, va, špyga. Tai tvarkaraštis dar neįkeltas. Tvarkaraštis neįkeltas, tai absurdas būna, o čia dar yra laiko, aš galvoju, nėra tas kritinis momentas. Taip puslapį aptvarkys, aišku, dėl logotipo tai labai įdomu, kaip viskas. Tėsis. Aš laukiu, kad būtų kokia spaudos konferencija, būtinai Remigijos Milašius paklausė, ką jis mano apie LKL logotipą. Na, labai įdomu. Gal jam nepatiko, gal kaip tik jisai buvo prieš, bet daugumą nubalsavo už. Nebūna ten taip. Nebūna? Nebūna. Nu, gerai, aš nežinau, žinai, tų balsavimų slaptų. Gal tu ten kokią nuteknai VSD, ten pažymas kokias, ne, nenuteknai ten. Nes aš tų dalykų nežinau. Yra buvę. Gerai, klausimas apie Gediminą Žemelį, ar nenusibodo jo PR-as, daug iš tuščių į keurą ir neaišku, ko darys. Tai įvena tik kontekstą, tai Delfi laidoja pas Žemytę, ar ne, bet kalbėjo Žemelis ir vėl buvo apie planus daryti komandą. Ten buvo ir daugiau temų, ten buvo, kodėl neleido oro uoste plėstis, kodėl jisai nebeduos interviu Lietuvos žiniasklaidai, nes neva čia siejo su Rusais, čia negerai, čia taip toliau. Bet man atrodo, kad kaip, man atrodo, kad tos kalbos kol kas yra tokios vandens forma, nėra ledo ir nieko naujo nevyksta. Tai nieko naujo nevyksta, bet mes ar turim kažką apie tai pakalbėti, nes, nu, vėl, ar vėl tas pats. Ai, ar nenusibodo PR-as? Ne, nežinau. Man ne, man visada įdomu paklausyti ir jeigu jį kviečia, reiškiasi, kažkam to reikia. Realiai tai kažko naujo labai čia nebuvo iškomunikuota šį kartą, nežinau, nusibos, nenusibodo, tai vis dar yra labai įdomus projektas ir labai laukiam, bet reikia jau kažkokio konkretumo ir kažkokio iškumo, nes kol kas, tai kaip sakoma, šakėm ant vandens, tie patys utopiniai scenarijai ir... Iš tos pusės, tarkim, iš Žemelio pusės, nu, jeigu nieko naujo, tai jis nieko naujo nėra, tuose reikaluose jis nieko naujo ir nepapasakos. Bet iš žmonių vilčių, nu, aš visada sakiau, aš skeptiškai žiūrėjau, kadangi tai buvo tada, pirminiai to projekto stadijoje, tai buvo
viena didelė utopija visą tai atrodė, dabar žiūrėkim, surprise, surprise, tos minties jau nebesigirdi kažkaip, kad padarysim naują klubą, čia suneš babkių visi, čia gyvensim šokoladę, čia bus viskas gerai, nebūna taip. Šokoladė. Nebūna taip ir nebus dabar ir matom, kad to plano jau nėra ir dabar planas pagrindinis yra, nu, aišku, ok, dar įkurt vis tik naują klubą, paskui perpirkti LKL klubą ir paskui galiausiai paimt rytą. Plius dar vienas toks pastebėjimas, šiek tiek žemelio, bet iš kito konteksto, taip pat klausimų buvo daug, kas tie trys klubai, jums net, kuriuos galima nusipirkti, o jums netrodo, kad žemelis ten tiesiog vat, zvangt ir už galvos skaičių pasakė, kad tiesiog tai nėra būtent konkretus kažkai trys klubai, tiesiog paėmė ir sugalvojo, kad tai yra būtent trys komandas. Ir esu podcast'e sakęs, kad pasižiūrėkit, kiek klubų yra parduota ir kiek nupirkta, tai yra zero. Labai nenori klubai perduoti vieni kitiem Virginijų Šeškus ten dėl tų prienų draskėsi, kad tik tai pavyktų įsaugoti ir kad neatitektų į blogas rankas, ar ne. Tai nėra taip paprasta gauti klubą LKL, kad ir kiek ten būtų skolų, kad ir kaip visi bėdavojasi, kaip nėra pinigų, yra blogai, bet nieks nenori atiduoti klubo. Aš tikiu, kad, va, tarkim, tokius prienus, jis ten turėdamas ir tos pačius santykius su Virginijum Šeškum galėtų nusipirkti, galbūt Dzūkiją, bet aš tiesiog bet norėjau... Bet nusipirkti ir išvežti klubą iš karto. Ai, va, būtent Virgis neleistų iš prienų išvežti, va, tuo labiau. Tai... A, va, Virgis jau neleistų, ne. A, va, Virgis iš prienų nieko neleistų išvežti. Tai man tiesiog čia toks irgi atrodo, kad skaičių nuleido iš dangaus. Jo. Turim daug Šiaulių fanų, linkėjimai jiem, čia daug buvo klausimų, galima centralizuoti turbūt apie Šiaulių ambiciją žaisti ketvertę, kaip atrodo sudėtis ir šiek tiek apie Aziją Armvudą, reikia tikėtis, kad nebus jisai Armvudas, kad žais normaliai ar ne, jokaujant, bet iš esmės tai kol kas galim pasakyti, kad trūksta dar pirkinių, dar trūksta ir trečių numerių realiai, bet... Kaip jums atrodo dabar sudėtėlė? Aš sunkiai matau Šiaulius ketvirtą. O, iki ketvirtą. Kad ir kaip krinta LKL lygis, apie tai barots irgi dar kalbėsim, taip, nes taip, jau taip. Panašu, kad šiemet žingsnis bus žengtas dar didelis atgal. Tai, na, Sabeckis viskas tvarkojasi. Sabeckis labai patinka, Staniulis patinka, bet žaidėjai prarasti solidesni turbūt nei kad buvo. Aišku, dar anksti šiek tiek kalbėti, dar turbūt pildysi Šiauliai, tai tada ir bus tas aiškesnis vaizdas apie Armudą. Apie tokio lygio žaidėjus labai sunku iš tikrųjų kažką pasakyti prieš sezoną. Tai kaip visą laiką, tokie nedideli klubai priklauso nuo to, ką tu pataikysi iš legionierių ir ant tos kupros tu visą laiką ir važiuoji. Tai tas pats Armvudas, pažiūrėsim, kas čia per paukštis, pažiūrėsim, ką jie paims perimetrę, mažiausiai dviejų gynėjų, kokių reikėtų. Nu, tai matysim, bet iš esmės iš to, ką mes matom dabar su, ta visa, su to visu vaizdu, nu, paskutinių trijų vietų komanda, bet nu, vėlgi labai anksti, komplektacija nėra baigta vis tik. Apie Armvudą galiu pasakyti, kad pasižiūrėjau ir Synergy ir taip toliau. Šiaip labai įdomus žaidėjas ir Rumunijos statistika, aišku, būna apgaulinga. Čia kas turėjo Rumunijos žaidėjų žino. Šiaip atrodo solidžiai, tik man nepatiko jo kartais kūno kalba, kartais atrodo toksai nuleidęs rankas, toks slankio paaikštė, gal kartais ir motyvacijos trūksta, bet šiaip iš įgūdžių prasmės tai tikrai ir pataikyt gali, ir sužaisti nugarą, ir veidų, šiaip platų arsenalą turi. Tarkim, Rumunija mums skamba gal kaip krepšinė kažkokia egzotika, bet ten žaidėjai, ypatingai legionieriai, uždirba dažniausiai gana neblogus pinigus. Tai, kad Šiauliam pavyko įsigyti šį žaidėją, aš manau visai. Padorus pirkinės, tai o yra ne Kosovo lyga. Aurimas Urbanas yra suspykęs, susireika, neturi santykių jisai su juo. Oi, neturi. Neturi. Okay, nes žmogus dabar perėjo į Marijampolį ir man keista, kad jis LKL darbo negauna niekaip. Nu, bet... Urbanas pasirašė su Marijampolį? Jo. Na, matai. Bet ką Dzūkija vat, kokia veikia? Kodėl negalėtų, vat, mes kalbėjom, kodėl negalėtų tokių žaidėjų pačiupti? Dzūkija dabar užsiemus skautino legionierių rinką. Aš skautino žaidėjo, kuris pernai niekur nežaidė. Tai čia jau... Koks pasiekimas? Įsivaizduojant, kiek turėjo darbo įdėti metus nežaidusi žaidėją atrasti. Tikrai nebuvo, kad agentai pasiūlė. Įdomus klausimas, kokią kitą Europos lygą būtų panašus LKL, jeigu nebūtų Žalgirio? Na, aš turiu variantą, ką jūs? Aš šaunu Rumuniją. Oi, nu, aš gal... Klužo Napoko, vat, tarkim Rytas, bet jam dar gali kipti atlapus kiti, o visos kitos komandos, tai... Nežinau, o ko LKL'as geresnis už Rumuniją? Nu, aš kitą variantą pasakysiu, bet... No. Aš Sloveniją, sakyčiau. Sloveniją? Jo. Nu, ten labai žemas lygis. Nu, už Rumuniją aukštesnis, turbūt. Nu, blamba, ne, to atvedai pamės. Ne. Klubinė Slovenijos krepšinės yra... C9, vis tiek Europos taurės komanda. Vienintelė. Viskas. Viskas. Nieko nėra. Toliau yra
Oi, Helios Suns labai blogai. Todėl tai pasižiūrėk, kokie krepšininkai žaidžia. Rumūnai sugeba Vasiliauskas nusipirkti, sugeba neblogų legionierių turėti. Tuo tarpu slovėnai nieko nu, gal, neturi. Gal. Slovėnai labai blogai šiaip. Nu koks Rumūnijos pranašumas prieš LKL, tai yra pinigai, bet karjeros Taip. Prasme tai nėra jokio pranašumo iš esmės. Bet pats Alkalas, čia turbūt verta padiskutuoti, kiek turi įtakos karjerai. Pasižiūrėkim, Paulius Valinskas, kur ar ne. Europos tauriai pažaidė, Lietkabelį pažaidė, keliavo į Belgijos na, penkto komandą. Ketvirtą reguliariajam, bet pralaimėjo. Nu, tarkim, kitas pavyzdys Miniotas sezono metu į Ispanijos aukščiausią lygą. Iš Prienų šoka, kur Priena yra. Nu. Taip. Šiaip ten buvo klausimų, kiek Valinskas galėjo uždirbti, na, jis parašė bent 70, tai manau, kad bent 70 tikrai turėjo gauti Belgijoje, tai šiaip solidus pinigai, kurio LKL klubai negalėjo pasiūlyti. Tai čia vėl grįžkim prie to paties LKL ir apie jo stiprėjimą, silpnėjimą, tai šiaip aš Rumunijos lygą statyčiau. Tai gal net tie patys belgai, kur dabar pasakai? Belgai irgi, jo, bet ten matai, Belgijoje pragyvenimo lygis gerokai aukštesnis. Tai dėl tai sukelia iš dalies ir žaidėjo algas. Jo. Nes, na, žaidėjas nežais už 1500 Belgijai, belgas ypatingai. Lietkabelistas prašo aptarti Lietkabelio komplektaciją, na, tai pirmoji komanda, kuri baigė vasaros darbus, kas liečia sudėti, pradėjo pasiruošimą pirmoji, atrodo anksti, bet, kaip Čanakas sako, 5 savaitės iki pirmo mačo, tai nėra labai anksti, šiaip LKL startuos 18 dieną, nieks dar neanonsavo, tai anonsuosim. 18 dieną ten pirmam turėjo Lietkabelis su Neptūnu susitiks, Jonava su Žalgiriu susitiks. O, bus įdomu. Bus krikštas įdomus ar ne. Tai yra ten tų gairių. Žininkaitis bus išskautinęs Žalgirį, jie ant lėkštutės viską irgi padės. O Grasigiris bus išskautinęs Jonava. Ko jūs juokėtės? Nesiekinga. Nu, šiek tiek juokinga. Jūsų nuomonė apie Lietkabelį. Juokinga, nes graudu ar kodėl? Ne, tiesiog įsivaizduoju, kaip bus skautinama Jonava pirmose rungtynėse. Peržiūrės 100 Virginijaus Šeškaus prieš tai rungtynį vadovautą. Kol kas nėra ko skautinti. Čia tokia įdomi situacija. Virgis norėjo pasiruošimą pradėti berodis pirmadienį ar ten antradienį, bet yra viena nedidelė problemėlė. Nėra žaidėjų. Turim du žaidėjus. Tai nėra tokia nediska problemėlė, žinai. Apie Lietkabelį. Tai akivaizdu, kad susilpnėjo. Tiek, kad man patinka, kad pasitikėta Dovidu Giedraičiu. Aš labai džiugiuosi, kad matysim į Lietuvoje. Čia įdomiausias aspektas, kalbant apie Lietkabelio sezoną, apie to, kad žais Europos taurį ir pamatysim gerų komandą atvažiuojančių. Čia bus įdomu ir man bus įdomu, kaip atrodys Dovidas Giedraičius. Toliau visa kita man... kelia daug klausimų, Kristupas Žemaitis, va dar, kaip jau aptarė, esam nekartą teisingas logiškas pirkinys. Toliau aš kažkokios aiškios idėjos nematau ir jeigu LKL lygis būtų toks, koks jis buvo, tarkim, prieš du metus, Lietkabeliui nebūtų šansų būti ketvirtą. Dabar tai yra vis dar ketvirto arba ketvirto komanda. Du dalykai, Dovis Giedraitis ir Kristupas Žemaitis. Ką aš matau pozityvaus, tai nėra tie pirkiniai, kur tu sakytum iš karto kelia šito klubo akcijas į viršų, bet tai yra tie pirkiniai, kurie daro šitą klubą įdomiu, aišku, yra Nenadas Čanakas ir Čanakui vėl užduotis. Pernai, jeigu patekti į trejetą, šitai komandai buvo nu, visiškai no-braineris, tai dabar šitai komandai bus patekti į trejetą. Aišku, tai nebus kažkoks tai gyvybės ar mirties klausimas ir šitas klubas vėl yra favoritas ten patekti, bet iš esmės nu, neramina mane Lietkabelį, žinant tai, kad tai yra Europos taurės mūsų atstovas, žinant kad tai, kad tai yra didelių lūkesčių klubas, aš nematau didelio pajėgumo šitoj komandoje, šitoj sudėty, bet tie naujokai, sakau, ryškiausios man spalvos ir man simpatiškiausios spalvos yra Žemaitis su Giedraičiu. Turbūt reiktų pradėti nuo dviejų mitų paneigimo. Pirma, Lietkabelį trukdo FIBA banas, dėl to neperka, ne, FIBA banas neturi įtakos, nes Radičevičius atvažiuoja iš užsienio, Relikas iš užsienio atvažiuoja, tai pamirškim šitą. Tas padovydas Giedraitis. Antras mitas sumažėjo biudžetas. Ne, nesumažėjo biudžetas. Manau, kad netgi šiek tiek daugiau bus išleista žaidėjams. Tiesiog pagrindinė idėja yra prailgintas žaidėjo suolas. Jeigu pernai nuo suolo kilę žaidėjai duodavo kartais 0 arba minus, tai dabar nori, kad suolas tiesiog duotų naudos. Erikas Venskus, matėm, nebuvo jokios naudos. Trojus Barnsas, Paulius Poška irgi nedavė naudos. Marius Valinskas epizodiškai davė naudą. Tai šį sezoną Lietkabelis turės daugiau lygiai verčių žaidėjų. Ir tai susijęs su tuo, kad daugiau Europos turės rungtynių. Vis dėlto grįžus po išvykų arba po tiesiog rungtynių savaitės vidury reikės jau vaiti LKL, kur visos komandos norės to perkas gerklį.
Tai akivaizdu, kad yra prailgintas suolas. O piniginė prasme, tai tikrai viskas tas pats. Prisiminkim, kad Džordžia Gagičiu reikėjo pridėti pinigų, jis atvyko sezono vidury. Tas pat panaujotis Kalaidzakis. Radičevičius nėra už centus orelikas. Žemaitis Berzinis nusimetė nuo Šiaulių, bet tai vėlgi nėra Venskaus atlyginimas. Bet šiaip potencialo dabar, va, kai pradėjo vardinti, žaidėjai ši komanda turi. Tai nėra nueinanti žaidėjai. Tarkim, panaujotis Kalaidzakis realu, kad bus geresnis, nei kad buvo pernai. Karolis ir Dovydas Gedra gali būti geresni. Gedimino Oreliko situacija taip pat yra labai slidi, tai didelės amplitudės žaidėjas. Aš sakyčiau, kad jeigu gynėjo grandy, pavyzdžiui, būtų lygęs vietoj vieno iš Gedračių Paulius Valinskas, mes kitaip kalbėtume turbūt apie komandą. Arba vietoj Radičevičiaus būtų tarkim Vaidas Kariniauskas. Taip, taip. Tai va, tai yra realiai vienos pavardės skirtumas. Bet kaip jau pažiūrėtume, tai na, reikia suprasti idėją, Ir kaip be būtų, Lietkabelis turėjo kels tikslą laimėti medalius. Tai nėra penkta vieta, šešta, toli gražu. Faktas, aš tai vis dar matau ypatingai šiame kontekste, kaip komanda ketvirto arba šalia, ar tikslas, kai tu esi ketvirto komanda, ketvirta, tarkim, penkta kova dėl medalių. Tai čia viskas natūralu. Taip. Ir kitas klausimas, kaip tik susijęs su komplektacija apie LKL, ar ne? Ar jūs stebina tragiškas LKL nuosmukis ir tragiška LKL komplektacija? Tai, na ką. O tai LKL'as nesustiprėjo? Nu, čia Remigijos paklausim. Prie antras klausimas po logotipo bus, ar sustiprėjo LKL. Tai kiekvienais metais stiprėjo, tai čia žiūrėk, tuo ir prieisim Ispanijos lygą gal. Jei kiekvienais metais stiprėjo lygą. Arba vėliau nusmuksim iki Slovenijos. Arba, nu iki Slovenijos gal ne. Gal no, be Žalgirio. Be Žalgirio. Bet gerai, pažiūrėkim bendrai, kokią turim situaciją. Iki vakar dienos LKL klubam truko vyrai 47 žaidėjų. 47 žaidėjų. Ir čia yra realus skaičius. Po vakar 46, nes Dzūkijai įsigijo vieną žaidėją. Viskas labai paprasta. Jonavai reikia 10 krepšininkų, Dzūkijai 11, Nevėžiui reikia 5-6, Pasvaliui 7, Šiauliam reikia 3, bent 4, Neptūnui 1, Prienam 6 žaidėjų reikia, Juventusui 2, Lietkabelis baigės, Žalgiriui rytui po 1. Bet tai net nėra panašaus kiekio laisvų LK lygio lietuvių. Tai legionierių paduos. Tai bus legionierių tikrai labai daug, jeigu tokia komanda kaip Juventus turės, na, pagrindinius savo žaidėjus užsieniečius, ko mes įprastai nematydavom, būdavo kiek, 2-3 maksimum dabar. Tai dabar bus 2. Ne 3? Tai Kupšas atvažiavo, Gigas tumėsi į ketvirtą poziciją, lieka 2 žaidėjus įsigyti. Okay. Tai Ventusas ieško 2 įdomių žaidėjų. Yra tokia situacija, mes turim dabar daugiau klubų ir žaidėjai tai žino, kad jų klubams reikės ir prašo pakankamai solidžių pinigų, kas yra lyginant su ankstesniais metais. Kai kurie iš tų krepšininkų. Todėl rinka yra šiek tiek sulėtėjus, kalbant apie, nežinau, lietuvius, kodėl komplektacija taip lengvai, taip sunkiai vyksta pas kai kurios komandas. Nes yra laukiama tiesiog žemesnių kainų ir viskas. Tokia pas mus realybė Dzūkija, kodėl visą laiką susirenka visus krepšininkus, kurie arba niekam neįdomus, arba labai stipriai prašauna savo pasirinkimais kiek anksčiau. Nu, bet nes tai yra tik žaidėjai. Šiemet ir bus tai Dzūkijai bėda, kad gali nebepaeita laukimo taktika, nes tų žaidėjai tiesiog nebeliks arba reikės vežtis va tokius, o kaip atsivežė dabar. O kada paėjo? Nu, pernai paėjo, nes paskutiniai neliko, tik dėl to. Pernai paėjo dėl žemaičių staniulio. Gerų žaidėjus gavo, ta prasme, už gerą kainą. Gal, bet galutinė pozicija, nu vis tiek, aš nežinau, ar čia labai paėjo. Galutinė pozicija, jo, ten turbūt daugiausiai įtikos turėjo tai, kad Žemaitis gavo dramą ir atvyko Čižauskas, kuris davė naudos, bet nebuvo toks kaip Kristupas. O šiaip, ką reiktų pasakyti, kad jau dabar turim labai daug, jau dabar turim virš 20 legionierių LKL'e, ar ne? Ir dar jų paduos tikrai labai daug. Ir kitas aspektas labai svarbus, kad na, pats lygis, ar ne, ar tikrai, jeigu pasižiūrėtume komandas, nematau nei vienos susiprėjusios šiuo metu. Ir kai tie legionieriai, kurie jau atvyko kaip pieno žvaigždžių yra Konevas ir Glūdytis, tai apie ką mes kalbam, ta prasme, panašaus lygio žaidėjus vešis faktas ir Dzūkija, kaip atsivežė pona Džošą jau. Taip. Taip. Nieko gero nenusimato, ir mes artėjom prie 12 komandų modelio, tai apie tai irgi reikia susimastyti, ar tai nebus dar labiau iškreiptų veidrodžių karalystė, ar mes tikrai norim Lietuvos krepšinio lygoje matyti krūvą tokio lygio legionierių. Teisybės dėlėje aš pridėsiu, kad Neptūnas bus sustiprėjęs. Nu, man atrodo, kad... Palauk, ar jisai dar bus. Ne, Neptūnas bus ten, žinai, labai daug persudo turbūt ten tie gazdinimai, kaip ir pernai buvo, mes susidarysim dėl koronos, taip toliau. Nu, turbūt, kad... Ne, čia faktas, kad hiperbolizavau, bet skola yra išaugusi dar labiau, kas man atrodo... Didžioji skola.
Kas atrodo nesuvokiama, taigi pernai jau veržė diržus, pernai jau turėjo išsimokėti didžiąją dalį tų skolų, bet to nepavyko padaryti. Tai gal tada sezonas užai su dubleriais, reikia vis tik niekas iš LKL'o neišmės ir tu duosi tas visas skolas ir tada iš tikrųjų jau pradėsi nuo balto lapo. Čia dar buvo apie tas komplektacijas, kodėl Jonava nieko neperka, tai Jonava šeškus apskambinės visiems. Kam įmanoma, visiems laisviesim agentam, ten bandė ir kupšą paimti, bet jų nuėjo Juventus, nu, kas yra tikrai logiška, čempionų lygos atrankojus užais ir taip toliau, ir žinoma sistema ir treneris ten tiem dviem mėnesiam faktas, na tai Jonava kažką paims, jie labai daug kalbo, labai daug bando, bet nepriema sprendimo. Manau, kad kitas artimiausias pirkinys bus Justinas Ramanauskas, tai yra Jonavoje žaidės, Žalgirio dublerius palikęs gynėjas. Šiaip labai talentingas bičias, manau, iš jo gali išeiti krepšininkas rimtas. Jo, jo. Tai va, tai šiaip turėtų pabirti tie pirkiniai, nes nu, reikės ruoštis pradėti, nu jau Hebra jau nebėr kur dėtis. Tai ir šiaip galvoju, gal rytas pradės skolinti savo dublerius, nes tarkim, kaip rašau, Jokubas Rubinas, aš nematau jam vietos turbūt pagrindiniai rytos sudėti, bet marinuoti dar sezoną Perle. Irgi kaip ir nėra tikslus, Žalgirį irgi yra keletas žaidėjų, kurie galėtų, manau, būti dar skolinami, bet čia jau matysime ateitį. Gerai, einam toliau. Klausimas apie tai, ką manom Aleksejaus Švedo prisijungimo prie CSKA. Ir gal Pangosas dar bus ar NBA. Nu, blemba, Švedas, CSKA, aš labai out. Aš irgi visiškai. Nu, bet... Kas bet? Reikėjo tokios. Ta prasme, aš nežinau, jeigu Vatutinas susitarė su Itudžiu, jeigu jam įsūdo šitą pirkinį. O tarėsi rusiškai, lietuviškai, angliškai, graikiškai? Nežinau. Tarpiniai stoteliai kažkur susitinka. Esmė tokia. Jeigu treneriui tinka, aš galvoju, kad šitas klubas jau įrodė, kad treneris čia yra viena iš pagrindinių figūrų ir nėra taip, kad žiūrėk, mes tau nuleidžiam pirkinį. Jeigu treneris sutinka, kodėl ne? Jis bandė dėlinti su Mike'u Jamesu, kuris yra... Kuris yra N kartų geriau negu Švedas. Kuria prasme geriau, charakterio ar ne? Charakterio žaidimo aikštėje. O kodėl charakterio jis yra geriau? Švedas turi gerą charakterį. Švedas turi gerą charakterį. Ne, aikštėje jis neturi gero charakterio. Koks man skirtumas, koks jis ne aikštėje? Bet jis turi už aikštelės ribų. Su juo už aikštelės ribų jokio bėdų nėra. Tarp kitko, aš kalbinęs esu į vienas prieš... Jau galvoju, dabar čia kaip ateis, koks lochas, jau dabar čia bus problemų, jau čia dabar atsikalbinė. Žiauriai geras bišas, tarp kitko. Tai jo, nes Švedas yra žiauriai geras bišas. Tai jo, nes žaidės NBA, išmokęs bendrauti su žiniasklaida, bet nu... Ir kalba kiti jo, kas su juo treniravė jį, kas su juo buvę kartu, visi kalba, kad jis yra auksinis bišas. Komando jis turi problemų, nes Chimkai jam labai nusileido, jam labai pataikavo. Ir ką aš noriu pasakyti, jeigu CSKA bus tvarka, jeigu Itudis ir toliau išlaikys, tu įsivaizduoji, kad prie Itudžio jisai mėtys nesąmonės iš 9 metrų? Kažkiek taip, kažkiek prasidės konfliktai, bus šaršalas komandoje, bus nepatenkintų Švedo sprendimais ir dėl to komandoje tai bus žiauriai blogas mikroklimatas ir CSKA. Bet aš tikiu, kad tokio cirko, kai buvo Chimkuose, nebus, nes tai yra tai, tris kartų aukštesnė organizacija. Tai CSKA nebus paskutinė, aš irgi nebijoju, bet... Ne, aš ne apie vietą kalbu, aš kalbu apie bendrą komandos žaidimą ir Švedo vaidmenį jame. Aš tokį drąsų šausiu CSKA pasirašydami su Švedu, pasirašė, kad mes šiemet nelaimėsim Eurolygos. Nelaimėti Eurolygos jie gali ir be Švedo? Gali, bet jie pasirašė dabar, kad tikrai nelaimės. Nežinau, aš nesutinku taip kategoriškai, aš galvoju, kad nusiminė labai Marius Grigonis dėl iš to pirkinio, bet iš esmės, aš nesakau, kad tai yra žiaurus papildymas, kurio tikrai CSKA reikėjo, jie tikrai turėjo krūvą opcijų. Bet prisiminkim VTB lygą, prisiminkim, kad jiem reikia rusų, prisiminkim, kad kylančią konkurenciją iš Zenito jiem reikia atlaikyti su rusais vis tik, legionieriai to nepadarys VTB lygoje. Man atrodo, Švedas yra logiškas ėjimas, kurio aš pats nepriimčiau asmeniškai ir aš nenorėčiau savo komandoje Aleksejų Švedo. Bet turint omenyje, kad aš tikiu tą vadovybę, man labai paliko įspūdį, kaip gal aš per daug tikiu, nežinau, Vatutinas, kaip šnekėjo po Eurolygos trofėjos, kad treneris mums yra viskas, kad komandos dvasia mums yra viskas, Maikas Žeimsas eina jis von, jeigu jisai taip elgiasi, ir mes darom komandai tvarką. Aš tikiu, kad gairės nepasikeitė. Bet matai, Maikas Žeimsas yra amerikonas, ne savas. Švedas yra savas. Vatutinas jau nepasakys apie Švedą, taip kaip pasakys apie Maiką Žeimsą, kad eina jis velniop. Kiek teko Rusijos žiniasklaidoje darytis, tai nėra mokami jam auksiniai pinigai, kad jį taip tausot ir catskint kaip kažkokį kačiuką. Nėra jis labai saugomas. Įsiterp. Nu, ten palauk, man atrodo, Vatutinas sakė, kad Maikas Žeimsas yra komandinis žaidėjas, perkam žaidėjo komandinį, čia visa kita, bet aš iš karto CSKA net laimėti Eurolygos be šansų, aš net gerai pagalvočiau, ar bus Final Four.
su Aleksijem Švedu, ball lockeriu, tragišku komandos draugų aikštelėje. Tu gausi kamulį tik tada, kada jisai tau norės jį atiduoti. Ir Itudis, šiaip Itudis yra baisiai arogantiškas vyras ir ten šiaip Maiką Džeimsą, aš irgi imčiau Maiką Džeimsą, o ne Švedą, bet Itudis, man atrodo, bus turės konfliktą ir su Aleksijem, kaip ir su Maiku Džeimsu, vien dėl to, kad yra žiūrėjai arogantiškas. Plus, mes apie Chimkus kalbam kaip apie anekdotą, bet tą anekdotą sukūrė Nerimas Kurtinaitis ir Negregas, man atrodo, tą anekdotą padarė būtent Aleksijai Švedas. Ir pasižiūrėkit. Tą anekdotą leido padaryti komandos trenerių štabas. Kodėl tavo komandai taip elgiamas yra? Bet kodėl tavo komanda taip žaidžia? Bet kodėl nieks neperka Jono Jerebko, kodėl nieks neperka Janio Timas, kodėl Eriko Makolumą neperka? Kur tie žaidėjai? Bet ar Erikas Makolumas yra prastas žaidėjas? Ne, bet jis visada turėjo problemų su charakteriu. Visada taip. Turėjo problemų. Jonas Jerebko, labai geras Eurolygos ketvirtas numeris, virš milijono mokėdavo. Kodėl Jerebko dabar yra laisvas agentas? Nes nusimušė vertę Chimkų. Nes niekam nereikia jo. Nes jisai yra įnoringas. Jis sukėlė nepasitikėjimas, taip turbūt pasakysiu. Visi žinojo tą intelį, kas yra blogai su juo. Jis yra žiauriai aikštingas, žiauriai nepatenkintas viskuo ir nieks nenori Jerebko. Sudedam taškus. Maikas Džeimsas nėra blogesnis krepšininkas, ką aš noriu pasakyti už Aleksejų Švedą. Aleksejų Švedas nėra geresnis krepšininkas už Maiką Džeimsą, bet aš nematau šito sprendimo, blemba, ką čia CSKA padėrai, dabar jau viskas nelaimės. Mes turim komandą į Haketą, mes turim komandą į Grigonį, Vila Klaiburną, vieną didesnių Eurolygos žvaigždžių, Toko Šengelė, yra Milutinovas. Jūs manot, kad šita komanda gali būti Aleksejaus Švedo komanda? Nu, aš nemanau. Taip. Jeigu jis turės kamuolį, tai darys, ką norės. Bet čia nėra Itudžio krepšinis. Bet čia yra Švedo krepšinis. Bet tai nėra Švedo komanda. Tu įsivaizduoji Švedo su 10 taškų, 5 asistais ir 15 minučių. Įsivaizduoju, nes taip ir bus. Įsivaizduoju. Ne, man atrodo ne. Man atrodo 12 Kiek metimų išmes Švedas? Įmerkė iš tokius pinigus į Marių Grigonį, jo papa. Nu, ir tu pasiėmė Aleksijų Švedą. Nu, oi, tai ir strėlė, ką merkė pinigus. Čia ne argumentas. Ir viską merkė. Aš bandau paaiškinti logiką tiesiog. Nes aš netikiu, kad tai yra prasta organizacija. Aš tikiu, kad tai yra tiesiog blogas sprendimas taip. Ir suveikia tas, kad va Švedas yra geras geriausias Rusijos žaidėjas, mums reikia turėti geriausią Rusijos krepšininką savo komandą. Bet Aleksejus Švedas individualiai yra žvėris. Individualiai jis yra top Eurolygos žaidėjas. Netikit? Žvėris su ilgom ausim labai. Koks skirtumas, ta prasme, ne koks skirtumas, bet individualus talentas, nu, Edgarai sutik, tai yra meistriškas Eurolygos žaidėjas. Tai, dėl talento taip, bet... Bet, žinai. Tai aš ir noriu pasakyti, taip. Bet jis turi krūvą minusų. Ir aš esu įsitikinęs, kad čia yra savotiškas Žydrūno Urbono variantas su tuo bičiu, kur išniojo koksą ir gėrė vyną ir Norfoj gėrė Artis. Dar kažką. Ne, Raisas, aš visiau sumaišau. Savotiškas atitikmuo, kad Itudis pasiryžo... Pasiimt Švedą, aš nesakau, kad tai žiauriai sustiprins. Aš bandau ieškoti logikos ir bandau pateisinti visą vadybą ir bandau nenurašyti šitos komandos kitam sezoną. Žiūrėk, tu bandai sudėlio taškus, aš dabar pabandysiu šitą vietą. Aš suprasčiau, jeigu tokį kaip Švedą pasirašytų 8-9 komandą, pais galbūt. Arba paskutinė, kur tu duosi jam laisvės, nu netgi Chimko atveju, jeigu tu ten apstatysi kažkokiais gerais pagalbiniais žaidėjais, bet komandai taikančiai į aukščiausius tiklus ir galinčiai įsigyti savo pozicijų geriausius žaidėjus, pasirašyti Švedą yra nesąmonė. Kiek Švedas laimėjo Eurolygos titulo, kiek Švedas nuvedė komandų iki titulo, man Švedas nėra laimintis žaidėjas. Jis galėtų NBA turėjot neblogą rolį, išėjot paskorint, pamėtit, kaip Maikas Džeimsas Brooklyn'e turėjo. Labai tiksliai. Jo, bet laiminčios komandos jis negali būti. Ir aš out. Jeigu reiktų dėti dabar pinigus, aš netgi dėčiau ant didelio kofo daug pinigų, kad CSKA net nebus finaliam ketvirtį. Vien dėl pono Aleksijaus Švedo. Tai nebus labai, labai didelis kofas. Nu, kodėl? Aš tik noriu... Popieriaus ofigeno komandą. Aš tik noriu pasakyti faktą, kad man nepatinka Aleksijaus Švedas kaip žaidėjas, man nepatinka kaip jis fainas kaip žmogus, bet koks mums skirtumas, mes nematom jo kaip žmogus. Girdim kažkokius atgarsius ir vat kiek aš turėjau galimybę persmest. Tai iš esmės aš tokį įspūdį turiu sudaręs. Bet kalbant apie aikštelę, nu, man jis nepatinka kaip žaidėjas. Aš bandau pateisinti organizaciją ir aš bandau nenurašyti organizacijos tik dėl vieno to sprendimo. Man tas sprendimas nepatinka, bet aš bandau klausti savęs, kodėl jie tai pasielgė ir aš randu tam tikrų priežasčių, kodėl jie tai pasielgė. Aš labai gerai dabar prisiminiau Žalgirį žaidė su Chimkais. Žalgiris kai laimėjo daug, man atrodo, arenai. Žalgirio ar Švedas ten nesąmonių darė. Ir Marius Grigonis po rungtynių prieš interviu ten to įstovėdamas. Ir tas bičias sako, uždirba 5 milijonus.
Apie Aleksejų Šedino. Marius Grigonis turi būti... Tas bičias uždėmant iš... Marius Grigonis turi būti bene labiausiai nepatenkintas žmogus, kad Aleksejų Švedas yra toj komandoj. Man taip atrodo. Man atrodo, kad visi bus nepatenkinti. Vienintelis Nikola Milutinovas gal galės pasidžiaugti, gal kokią liupą užmės, bet all in all, nežinau, CSKA turėdama tiek pinigų, aš būčiau bandęs su įžaidėjo gal netgi iš NBA. Taip, nesvarbu. Taip. Nes gerai, gal Pangosas, jeigu ateis Pangosas, jeigu tarkime dar turi vietos, nors realiai tos vietos nėra, bet tarkim, jie ateina Pangosas, nu gal, gal. Jeigu Pangosas ateina, aš sumokėčiau CSKA vietoj dar papildomai, kad Švedas tik nežaistų. Ar patiko VTB žaidžia? Va, VTB tegu. Jo, kaip tik rusų reikia, tegu žaidžia VTB. Eurolygoje išvedas tegu sėdi suolo gale, gal yra, man atrodo, kad čia yra sprendimas pagrindė orientuotas į Rusijos rinką. Ką CSKA komanda turi iš rusų žaidėjų, kur yra griežtas reglamentuotas limitas legionieriams ir kad būtinai žaistų rusai? Ivanai Uchovos, Homenkos, įtūdžio tarp kitko labai mėgstama žaidėjas, kas dar, nu Balombojus, okei okay, yra. O ką kiti turi? Simeonas Antonovas yra. Iš dalies jiem nusišvilpt ant tūkstančios ir galių ir į tą rinką. Šiaip, pasižiūrėkit, o kas turi pajėgius rusus? Zenitė, kuris rusas draskys? Karasiovas? Kuris ten Puškovas? Nu, kuris ten rusas? Bet jeigu tu jau... Puškovas, vienintelis gero lygo rusas. Bet jeigu jau tu turi rusą, tai tu dominuoji, man atrodo, lygoje. Tai CSKA turi ir Balombojų, turi ir Kurbanovą, tai yra neblogi rusai. Balombojus ne rusas, bet pasą turiu ką daryti. Nu, plus. Ir matom, pakako laimėti VTB ir šiaip nepridėjo nei vieno ruso dabar pajėgaus vasarą. Nu, švedo, jeigu nebūtų. Tai tas pats Semenovas yra... Semenovas Antonovas. Žodžiu, aš tik sakau, aš nenurašau iš tos komandos, kaip kad jūs darot. Tai... Gerai, važiuojam toliau. Važiuojam, CSKA. Bet labai gera diskusija, man labai patiko. Labai galėsim fainio. Sezono metu tikrai prisiminti ir dar kokių lažybų dėl CSKA, kai bus viskas aiškiau visos kitų. Pavyzdžiui, metimo vidurkio, minučių, pralaimėjimo. Silkė pataluose, klausė, pasakiau Niką, nes labai fainas Nikas, Silkė pataluose, ar tai kalėdos, ar ne. Sveiki vyrai, su draugais turėjom diskusiją, jūsų nuomonę norim išgirsti. Kaip manot, kiek Šileris iš bus Žalgirį? Tarkim, kitas sezonas panašiai kaip praeitas, pataikus naujų PG, ar Motyvinas turėtų duoti ilgalaikę sutartį, ar vis dėlto vasarą, nu, kažkaip ieškoti kito Eurolygos trenerio? Davai pats pradėjai. Nu gerai, aš kažkaip galvoju, kad jeigu jau Šileriui viskas seksis panašiai kaip praeitam sezone, manau, kad jau sezono metu bus siūloma jam pratęs kontraktą. Ir aš galvoju, kad Šileris priimtų tą pasiūlymą, žinodamas, kaip Eurolygo vis dėlto sudėtinga gauti darbą. Ir pasižiūrėkim, kiek tuo šiaip ir Žalgiriui rinktis iš tų Eurolygos trenerių, turbūt, kad ne Eurolygos trenerių, turbūt, kad pirmas variantas būtų Kaziukas, ne Eurolygos treneris būtų pirmas variantas, aš taip galvoju, o ir šiaip tu Eurolygos trenerių, pažiūrėkit, Uniksui reikėjo trenerio, ką ištraukė, seną, gerą Velimirą Perasavičių. Geras, čia toks gal į kabutės reikia dėti, čia jau klausimas, kiek jisai, jo tas treniravimas, toks pasenęs gal kažkiek, tos jo metodikos, Fenerbakčiai įsitraukė Džordževičių. Irgi žmogus turintis labai didelį aurą, bet labai didžiulį jėgų su visais besipykstantis iš Žalgirio organizacijoje, nežinau, Blembas, labai lipto. Džordževičius treniruojantis Žalgirio man kažkaip automatiškai nežinau. Okay, Džordževičius laimėjo Italijos lygos su Virtusu prieš Armaniją, tai jis kažkiek nuplovė tą gėdą Europos taurės, gal galim taip pasakyti, ar ne? Na, ne gėda, ten buvo okay, gera serija, viskas tvarko, bet still, jie pralaimėjo Unixui. Ir neįvykdė tikslų. Bet šiaip Džordževičius irgi nėra tas treneris, kur tu žinai, kad bus labai gerai. Tai man atrodo, kad Žalgiris eis su Šileriu, jeigu tik tai jam viskas eis bent jau panašiai kaip praeitą sezoną. Faktas, kad iš Lietuvių, kaip ir pasakai, pirma opcija yra Kazys Maksvytis ir aš vis dar manau, kad Kazys būtų tinkama opcija Žalgiriui, o kas dėl Šilerio, na, nepasikėlės labai jau daug tų akcijų mano akise praėjusiame sezone, taip jis patobulėjo, taip to žaidimas gerėjo, bet kas, kaip be būtų paradoksalu, gerėjant Žalgirio žaidimui, gerėjant trenerių darbui, mano nuomonė, rezultatai prastėjo. Nes antrajame Eurolygos ar tai kitos komandos padarė didesnį žingsnį priekį ir mes nelaimėjom prieš nei vieną, berods top 8 ekipą. Tai spavojo signalų yra. Antram rate. Antram rate, aš taip ir sakiau. Taip, taip. Dabar komandos sudėtis kol kas kelia dar tikrai gana nemažai klausimų, bet tai yra jau jos sudėtis, bet nebelieka tų žaidėjų, kurie sezono pradžioje ir tempė. Pradžioje pripažinkim, kad viskas laikėsi ant žaidėjų, ant Nigelio Heiso, ant Marijos Grigonio, ant Volkupo, kurie buvo užgrūdinti Eurolygos kovų. Dabar tokių žaidėjų na, yra mažiau, kurie galėtų patys kurti žaidimą ir jau nuo pirmo mačo turės treneris duoti labai svarbų indėlį. Vienas dalykas.
Man atrodo, kad Žalgiris komplektacija žengia žingsnį žemyn šiek tiek, kadangi, nu, objektyvios priežastys finansų nėra tiek, kiek anksčiau būdavo, prisiminkim tuos auksinius laikus, kai 12 milijonų Žalgiris disponavo čia vos prieš keletą metų, tas buvo rekordinis visų laikų Žalgirio biudžetas. Jeigu mes matom visose Eurolygos, nu, bent jau top 12, bent jau paimkim tiek, komandose mes matom perimetro žvaigždes, perimetro talentą, jeigu ne žvaigždes, individualų talentą. Kol kas Žalgiris tokio neturi ir tas vienas žaidėjas, aš nežinau, kiek jis patems į tą pusę. Visa likus sudėtis irgi nėra kažkokio tai labai įtikinančio talento. Ir čia bus labai įdomu, kokį vis tik limitą turi Martinas Šileris iš tą sezoną. Ir aš nežinau, žinant banguotą Žalgirio finansinę situaciją, aš nesiryšiu spėt, ar Šileriui bus parodytos durys. Bet man atrodo, rizika šito vieto yra didelė. Bet tas vienas žaidėjas vis dėlto yra žiauriai svarbus. Aš net nelabai atsimenu situacijos, kad paskutinis pirkinys lemtų tiek daug. Mano akimis, na, tai yra keliasdešimt procentų kito sezono Žalgirio potencialą. Nes tai yra, visų pirma, privalo būti žaidėjas, kuris kurs žaidimą. Tai nuo jo priklausys labai daug. Ir nuo jo priklausys iš dalies ir Šilerio situacija. Ne tik kurs, bet bus ir pats didelis talentas polime, nes Žalgiris dabar gynyboje perimetre neturi nei vieno tokio žaidėjo, kuris būtų skoreris. Tikrai taip, ir va čia aš, aišku, čia gal ne visai tokio tipo žaidėjas, bet nu žiauriai gaila, kad neišliko Tomasas Volkupas, aš labai abejoju, kad mes surasim tokį patyrusį jau Eurolygos lygių žaidėją ir tokio lygio krepšininką, nes... Tokių gynėjų nesimėtų ir labai gaila, kad jis išėjo į Olimpiakos. Jeigu jis būtų išėjęs į Zenitą už milijoną, jeigu jis būtų išėjęs į Realą, į Barceloną, į dar kažkur. Man biškai užkliuvo tas gaila. Nu, Olimpiakos yra nu, dabar pavažiavus organizacija šiek tiek į apačią. Okei, ji nėra pranašesnė kažkuo Žalgirį, bet nu, nenuvertinkim to fakto, kad tai yra Graikija, kad čia yra... Bet jo, bet tai yra 600 tūkstančių, berods. Derbiai, jeigu sugrįž klubas į Graikijos lygą, nu, tai yra stipresnė aplinka o, Graikijos tai, lygoje. Ne, 700, 1-4 dviem metų buvo. Okay. Galų gale Kaunas, nu, pripažinkim, nėra labai seksi miestas tamsiais Ta žiemos. Aš gyvenęs Kaune, žinok, aš negaliu tavęs įžeidinėti, nes aš gyvenau Kaune, jeigu tu galvoji, kad aš asmeniškai, kad ne. Ir viskas buvo gerai. Tai va. Tai man atrodo yra ir žmogiškieji faktoriai galų gale, tai nenuvertinkim to, man labai čia keista, kad jis išėjo į Jolį, man nėra visiškai keista. Tokie lengvesni keli klausimai mum, ar esam kada dalyvavę podcast'e apsvaigę nuo alkoholio ar kokių medžiagų, tai ne, asmeniškai tikrai ne, mes rašinėjom darbo dienos rytais, tai niekada nebūnam nieko į karą. Šitai net tam pachmo nesubuvęs, man atrodo. Blembas... Pasenau ir iš vis labai retai pradėjau alkoholį varto, čia nežinau gerai ar blogai, bet daug mažiau šito brudo mano gyvenime, kad tarkim prieš 10 metų. Kitas klausimas buvo, kaip jūs tobulėjat, ar kažkokius seminarus dalyvaujat, kaip gilinat žinias. Nu, trenerių seminaruose mes kaip ir negalim dalyvauti, mes nesam treneriai. Aš mėgstu pasižiūrėti, FIBOS būna klinikos trenerių. Ta patį kartais padarau jo. Jo, tos klinikos. Šiaip, kaip gilinam žinias, kartais užtenka pasikalbėti su žmonėm, kurie šiek tiek geriau išmano krepšinį, skautai, treneriai, kartais žaidėjai, ir tu iš jų pamatai tokį kampą, kur pats niekada nepagalvotum, kad gali tai būti, tai manau, kad tai labai prideda. Tai ir šiaip tiesiog rungtynių skirtingų žiūrėjimas, jeigu tu žiūri tiesiog ne su bokalu alauso, žiūri kažką bandydamas pamatyti, persižiūrės, tarkim, man labai patinka pasižiūrėti, kad ir mūsų lietuvių kolegų rungtynių analizės prieš rungtynės, ar buvo to paties Bružo ar Augusto Šuliausko pasižiūri ir paskui pats bandai ieškoti tų pačių žaidimo akcentų, tų pačių dalykų rungtynėse, tai tokie dalykai turbūt visų pirma skirti kažkokių dalykų pastebėjimą išdėtas pravirčiai ypatingai komentuojant. Vat būtent tą dalyką galima išskirti, kad tarkim Bružas, kaip yra dabar pas mus ar ne, jūs darysit Patreon turinį, tai vat žmonės galima paskatinti, nes Bružas yra ta žmogus, kuris, vat mes sakom, ne specialistai, Bružas yra specialistas šiaip jau. Taip. Ir jis yra žmogus, kuris dirbęs aukščiausiam lygį Lietuvos ir jo paklausyt praturtintą žinias tikrai verta. Ir nereikia čia nuvertinti, tarkim, čia, oi, užsienio, blemba, Bružas geriau gali daryti negu didžioji dalis ant užsienio. Tai žmogus, kuris prisidėjo prie Žalgirio komplektacijos, man atrodo, solidu yra. Faktas. Netgi galėčiau pasakyti taip, kad sporto direktorius dažniausiai, Bružas daugiau dalyvaudavo komplektacijai, to metinis sporto direktorius, tai čia labai daug atsako į klausimus, tarkim, trenerio pasirinkime irgi, tai... Viskas yra taip. Kitas klausimas yra apie žalgiriečius. Du.
Ir kodėl Rubitas neturi darbo, Heisas nuėjo Monaką ir kodėl nesugebėjo Žalgiris jų išlaikyti, nes, kaip matom, nuo Rubitas be darbo iki šiol gal būtų pasirašęs ir už gerokai mažesnę kainą. Dėl Rubito mes ir kalbėjom, kad neįtikino šis sezonas. Jis kaip antras PF yra mums per brangus, kaip pirmas jis yra per silpnas. Bet vietoj Kavanau gal geriau būtų, ne? Lemba vietoj Kavanau turbūt geriau, bet ar jis būtų žaidęs už Kavanau pinigus, čia jau kitas klausimas, turbūt, kad ne. Tai jeigu už tos pačius pinigus, tai geriau, bet aš abejoju, kad jisai suras darbą Eurolygoje. Be šansų, aš manau. Aš nematau vietos. Aš galvoju apie Monaką, ar ne, bet jeigu Heisas ten eina, gal. Bet tai blemba, Heisas į Monaką ir Žalgiris nesugebėjo vėl išlaikyti. Va tas ir pikčiausia, ne tai, kad pikčiausia, bet šiek tiek nervina, kad mūsų lyderiai, kurio Žalgiris turėjo prioritetą išsaugoti, nuėjo ne į top organizacijas. Žalgiris pralaimėjo konkurencinė kova su Monaku, nu blemba. Ne, aš vėl nesutinku su šituo. Ta prasme, pasibaigė sezonas. Nigelas Heisas yra žaidėjas, kuris klube praleido dviejus metus. Nu, jis ištrypčiojo šeštas pievas kaip senas kuinas ir viskas yra tvarkoje. Jis tad nuomet dairosi į arba turtingesnius Eurolygos klubus arba NBA. Prioritetas jo yra NBA. Buvo peržiūrose, buvo treniruotėse. Nepaina, ar ne? Viskas ok. Ir tada rinkėsi iš to, kas liko. Bam, Žalgiris jau yra užsidaręs. Čia yra tas momentas, kad tiesiog galbūt nepasisekė, nes Monakas jam tikrai nėra žingsnis į priekį, vertinant perėjimų Žalgirio, tiesiog, kad pasiganęs tose kitose Paulius, pievose, nuėjo nei žalesnė pieva. Paulius Motiejūnas jau seniai buvo gavęs atsakymą, kad Nigelo Heiso nu, nebus kitą sezoną. Tai čia buvo jau aišku. Bet vėliau pačiam krepšininkui situacija akivaizdu gaunasi kitokia. Ir šiaip reiktų pasižiūrėti, kad iš tų, kurie išėjo Žalgirio į aukštesnį organizaciją, okay, Jokubaitis ir Grigonis. Jo. Olimpiakose nelaikau geresnė organizacija ir geresnė komanda, ką rodo pastarųjų metų rezultatai. Ir pinigai nebuvo tokie, kad labai stebuklingi. Šiaip Rubito situacija, manau, kad FIBA čempionų lygos komanda turbūt. Europos taurė. Europos taurė gal kažkas priglaus, bet šiaip tai, nu šiaip labai gaila, kad Heisas išeina. Man atrodo, gal ir pats Heisas jau norėjo tepti slidės. Aš kai girdėjau iš sezono pabaigojau, ten kalbėjo apie taip, kad nu norėjau tas slidėlės tepti. Tai turbūt, kad čia buvo toks miksas. Noras kažkur pabandyti kitur, plus NBA svajonė. O šiaip klausimas buvo apie Stevą Vasturiją ir jo įmai be šiktaš. Kaip galvojat, ar Vasturija primėtis rytoj, ar geras įimas. Mes šiuo su Tautvedu kaip tik diskutavom, kad Vasturija paimtas Normanto vietą, nes Bešiktažas norėjo Normanto. Tai taip galima sakyti, nepavyko paimti Normanto, gavo Vasturiją. Bet aš nemanau, kad jie labai daug pralaimėjo. Kaip jums atrodo? Mes turėjom skirtingas nuomonės ir diskusijos. Aš imčiau Normantą, tu imtum Vasturiją. Taip. Aš imčiau Normantą dėl gynybos visų pirma, dėl tvirtesnio kūno ar dėl didesnių lubų. O Vasturija galbūt teoriškai, išmeskime jo šitą sezoną Žalgiryje, Vokietijoje na, buvo visai neblogas žaidėjas polime galintis pataikyti, galintis duoti indėlio polime. Tačiau jisai po šio sezono yra subirėjęs psichologiškai, netmeskim to, jisai neaišku kokios yra sportinės formos, nes visą sezoną beveik nežaidė. Čia tas pats, kas be sezono jisai buvo. Tai Margiris Normantas turi geresnį, tvirtesnį charakterį. Tarkim, be Šiktašo vietoj, aš dar 50 prieš 50 ryto atveju vienareikšmiškai imčiau Normantą. Taip, taip. Tai tiek. Normantas. Normantą. Mm. Na, vat man labai įdomu, kaip Stevas Vasturija atrodys. Vis tiek, tai yra žaidėjas, kuris jau čempionų lygoje rodė, kad gali žaisti krepšinį neblogai ir Vokietijos lygoje. Tai manau, kad be Šiktašas tikrai pasiėmė už palankę kainą. Kiek girdėjau, pasiūlymas yra apie 90. Jam siūlė rumūnai už 70, bet gavo geresnį pasiūlymą iš Bešiktažo. Aišku, Bešiktažas yra komanda, kur gali popieriui turėti 90, o realybė išpyga. Tai čia reikia šito nepamiršti epizodo. Bet šiaip bus labai įdomu, kad Vasturi atvyks ir žais prieš rytą ir pamatysim tada, na, koks tas polis, ar jisai geras krepšininkas, ar vis dėlto ten buvo sėkmė, kai iš antros lygo šoko į Vechtą ir po to liko be nieko. Labai įdomus klausimas, kodėl krepšininkai žaidžia rinktinį už dyką, o treneris gauna atlyginimą? Nes ten yra atsakymas, man atrodo, buvo, ir aš su to atsakymas tinku, nes žaidėjai žaidžia, treneris dirba. Nu, čia toks jo. Drasus. Nes... Aišku, čia aš dalies tas tik tur klubui, bet nu, treneriu tai vis tiek yra aš dalies vienas iš pagrindinių pajamų, net ir derinant trenerio darbą klube ir žaidėjo tuo tarpu žaidėjai, tai yra
Vis dėlto duoklė šalį ir plius su ta galimybė, kad tu gali labai stipriai pasikelti savo vertę. Treneris visada bus atsakingas už tiesioginį komandos pasirodymą rinktinėje kalbant. Treneris dirba daug ilgiau nei tik pasiruošimas ir konkrečiai turnyras. Tai trenerio darbo užduotis yra konkrečiai apibrieštos ir už tai jis gauna atlyginimą. Treneris prisėma visą atsakomybę rinktinėse visada. Rinktinėse krepšininkai nėra keičiami, rinktinėse keičiami yra treneriai. Ir čia turbūt reiktų pridurti, čia kaip bet kokio įmonėj, jeigu tu esi paprastas darbuotojas, tu gauni mažiau, kodėl direktorius gauna daugiau? Dėl to, kad jis turi daugiau atsakomybės, jis turi atsakyti už kiekvieną darbuotoją, už rezultatus, ir jeigu įmonė važiuoja žemyn, direktorius lekia lauk darbuotojai labai retai yra, ten tarkim Maksimas Kristų pardavimai tikrai kasininkų netleistų. O atleistų vadovas kažkokius ir taip toliau. Tai viskas labai paprasta, kuo didesnė atsakomybė, tuo daugiau pinigų. Ir šiaip, na, kad žaidėjai, aš sutinku, kad treneris turi gauti algą, tai yra labai logiška, kad žaidėjai gauna premijas. Ar to, manau, pilnai pakankai. Nu, tarkim, jeigu būtų principas tas pats ir jeigu treneris negautų pinigų, nu, nieks neįtų. Niekas neįtų rinktinės treniruoti. Aš taip įsivaizduoju. Manau, kad kažkas sakė, kažkas... uždyka, Ramūnas Butautas, jeigu tai uždyka. Aš manau, kad eitų, ta prasme, tikrai... Eitų, kažkas eitų, aišku, bet taip. Jeigu mes dabar kalbam apie sumenkus į kalibrą, tai tas kalibras dar labiau sumenks. Taip. Aš nemanau, kad tokiam Rimui Kurtinaičiui, tarkim, labai ten grotų, ar ten jis gauna tuos keliasdešimt tūkstančių, ar negauna. Gal grotų kažkiek, bet tai nebūtų esminis faktorius. Dideliais atvejais, kai tarkim turim tokią rinkinę kaip Lietuvos, tie žaidėjai uždirba daugiau už trenerius. Okay, Šaro ten atvejais yra out of box, kuris ten milijoną vartų, ar ne. Bet kiti treneriai tai turi gerokai kuklesnius atlyginimus. Ten, tarkim, Kazys, jeigu ten 200 gavo, tai wow, bet ten, tarkim, Grigonio kontraktas palyginus su Kazinu, tai taip, apie ką mes šnekam. Pažiūrėkim, ką treneriai LKL uždirba, tai yra žemiškos, žmogiškos algos, o ne... Taip, didžiąją daugumą. Kitas klausimas buvo, kaip jūs galvojat, kuri Eurolygos komanda kol kas padirbėjo geriausiai ir kuri blogiausiai padirbėjo, ar čia galim tokį quick. Man atrodo, kad Realas padirbėjo geriausiai ir aš juos, mes su Algimantu analizavom Eurolygos komandas ir matau kaip favoritus laimėti Eurolygą, jeigu viskas gerai, šiaip sudėtis kosminė, kiekvienoje pozicijoje po du kartais po trys žaidėjus, galinčių duoti skirtingus dalykus. Šiaip Realas jau praeitą sezoną parodė, kad ir su tuo traumuotu, prastu bagažu sugeba kažką nuveikti. Tai dabar turi tokius įrankius ir mano favoritas kito sezono Realas. Sutinku, man Realas irgi žiauriai patinka, tik kad apie silpniausią komandą man sunku kalbėti, nes kol kas... Alba, bet vėl ta silpniausia komanda netolygų prašiausiai padirbėjusi, nes tavo kapšas yra vienoks, kitos komandos yra kitoks. Tai bet Zusmano ar Blato, nu gerai, Blatas buvo nupirktas pernai, Zusmano įsigijimas, čia turbūt bandoma ieškoti Fontekio antro. Bet aš labai abejoju. Aš dabar toje pasimsiu krūvą akmenų ant savo galvos. Žinot, kas mano akim blogiausiai padirbėjo? Barcelona? O, šiaip tai... Out of the box, bet ta prasme, atmetam visas simpatijas, antipatijas, ar Jokubaitis yra... Nu, tarkim, trečias žaidėjas, okei. Okay, tarkim, viskas, okay. Laprovitola? Ne. Aš jį gaunu Laprovitolas. Bet tai parodo rinką, labai prasta rinka. Šanli už milijoną. Nu, Šanli irgi toks. Čia, žinai, Šarui teks lipti laiptais ir prašyti pinigų trečio numerio poziciją. Šiaip išvažiavo ponas Leonelis Mesis ir ten kiek ten? 80 milijonų susitaupė ar kiek ten? Tai kaip ir žaidėjų gal galėtų. Nesustaupo tiek, kad stabilizuotųsi viskas. O išėjo Adamas Hanga, išėjo Klaveras ir išėjo Balmaro. Tai downgrade'as, mano akim. Dar pustovojus išėjo. Pustovojus, taip. No. Balmaro dar. Ai, Westermanas dar teoriškai. No. Tai... Bet kita vertus, pasižiūrėjęs iš kitos pusės, turint tokią, nu, nesvajonių komandą, bet labai solidžią sudėtį, kiek tu gali dar ją toblin, drošti iki negalėjimo. Man atrodo, tokia finansinė sudėtį viso klubo, visos organizacijos. Nu, įdomu, kiek tai gali padaryti. Aišku, man Nikola Pravitola irgi prasijungimas nepatinka, bet lygiai taip pat nepatinka ir Adamo Hangos išvykimas ir taip patinka, kad jis atvyko į Madrido Realą. Tai tokios dvi pusės. Kiek dar tu gali tobulinti tą komandą, kuri jau ir taip yra labai gera. Tomasas Ertelis išvyko dėl labai aiškių priežasčių iš ten. O kalbant apie tas komandas, kurios mes nepalietėm, tai man labai vien dėl Simonės Fontekio vagystės, jeigu galim taip išreikšti, Baskonė reikia pagirti.
Taip, Baskonija galima pagirti, kad jie vėl sugeba nuo nulio lipdyti komandą, išvažiavo visi lyderiai. Grindžiūro susigražinimas yra kaip ir logiškas, ar ne? Man atrodo, jis netgi turi vietinio žaidėjo statusą, jeigu aš neklystu, tai čia irgi labai svarbus aspektas. Kitas dalykas, Metas Kostelo irgi labai įdomus atejūnas iš Europos taurės, bet puikiai žinantis Ispanijos lygą, nes Gran Canaria žaidė. Man Baskonija taip, aš irgi pritariu. Aš dar prie gerai padirbėjusiu priskirčiau Bayerną. Barnas. Taip, prasme, Dariūnas, Barnas bus labai Lodenas, simboliška, labai tokia įdomi komanda, nes Otelo Hunteris yra laimėtojas Eurolygoje eilę metų, vienas intelektualiausių Eurolygų žaidėjų, vienas labiausiai patyrusių. Žiauriai bus įdomu. Dariūnas Hilliardas lygiai taip pat, Voldenas Corey, kurį tu minėjai. Dar aš kažką turėjau išskirti, ką bus žiauriai įdomu stebėti, ir tai yra Villarbano Asvelis. Liko ten labai daug neblogų žaidėjų, bet du pirkiniai yra labai skatinantys Villarbano Asvel komandą stebėti labai kilai, tai Viktoras Vambanijama ir Kostas Antetokounmpo. Oi, aš aut nuo abiejų. Vambanijama, manau, mažai gal žais, o Kostas... Žiūrėk, aš nesakau, kad aš in, bet bus labai įdomu stebėti šitą komandą, labai. Man labiau patinka Dilnos Osetkovskis ir Elio Kobo. Aš galvoju, tu jos sakysi. Aš ne. Nieko nepridėsiu, aš tik dar pasikartosiu, kad atsijimu turbūt dėl prašiausiai padirbėjusios Barcelonos, nes prašiausiai vis dėlto padirbėjo CSKA pasirašydamas su Švedu. Nu, Aleksija, bet nu, šiaip CSKA nedaug ir įsigijo, pasižiūrėkim, tai yra Švedas ir Grigonis. Viskas. Tai niekas, ai, nu dar Vladimiras Ivlevas, atsiprašau. Dar, taip, atsiprašau. Šiaip kas, einam toliau, ne? Mes dar būtinai apie Eurolygą pašnekėsim atskirai. Dar tikrai yra vietos, kur pildysis komandos, tai dar tos sudėtis nėra galutinės. Tai ne, ten jau lieka keli. Ar galėsim jūsų laidą žiūrėti nepasiskėpiją, tai internetas visą galis, gali žiūrėti ir nepasiskėpiją. Prašo, ką manot apie ryto norą žaisti small ballą? Kai ketvirto numerio poziciją matysim Butkevičių, Radzevičių ar Uleską. Šiaip geras klausimas ir man šitą idėją nepatinka. Aš tikėjausi, kad rytas, jeigu nori solidžiau pasirodyti, jiems reikia turėti du tikrus ketvirtus numerius, o ne bandyti iš Uliasko, Radzės ar Butkės daryti kažkokį ketvirtą numerį. Ką jūs galvojate? Jo, aš irgi tikėjausi tikro ketvirto numerio Arnas Butkevičius jis gali žaisti ketvirto numerio, mes tai matėme, bet jis yra naudingesnis žaisdamas kaip trečias numeris Luko Uliacko kažkokiamis galimybėmis ten stumtis, aš vis abejoju. Tai trūksta jėgos arčiau krepšio, jo lab, kad ir vidurio poliai nėra tie patys stipriausi fiziškai, kaip čia pasakyti, tai tos jėgos po krepšį šiek tiek norėtų. Tarp kitko, aš lygiai taip patį turiu pasakyti, tik tai pridėsiu, kad Lukos Uliackas papildės, nu, pernai papildė Lukos Uliackas komandą. Lygiai tas pats buvo kaip su Augustu Mačiulioniu, irgi nebuvo patenkinta labai jos stovykla, kad jis tiek staliginai nedaug, jam buvo gerokai daugiau žadėta, tai rytas apvaišino savo naujokus tada minutėm kontraktuose ir va, žiūrėkit, nebuvo nieko. Tai Uliackas lygiai taip pat buvo nepatenkintas, kad jis gavo labiau ribotą rolę, o kalbant apie Vilniaus ryto komplektaciją, Liaupsint galima dėl to, kad susirinko savo daržą, bet iš esmės viską vėlgi diktuoja finansai ir man tas sudėtis nedaro kažkokio tai fantastinio įspūdžio. Tai čia tas ketinimas žais small ballų, kad Arnas Butkevičius turės gydyti Radzevičius lankytis per pozicijas, čia yra akivaizdu, bet man irgi tai nėra limpantis scenarijus, nes Arnas Butkevičius ketvirtoje pozicijoje LKL prieš Prienus Dzūkijos Šiaulius, tai yra vienas dalykas, bet Arnas Butkevičius ketvirtoje pozicijoje prieš Bešiktašus dar kažką čempionų lygų jau yra visai kitas dalykas, tai taip, bet viskas vėlgi priklausys nuo naujoko, labai daug kas priklausys nuo naujoko. Šiaip vienas pasakymas, man tavo mintise užstrigo, net ne mintise, o tai, kad Uleckas turėjo kažkokias garantuotas minutės rytą kontraktą? Neturėjo kontraktą, aš netaip įsireiškiu, bet jam buvo žadėta daugiau. Žadėta. Jam buvo žadėta daugiau. Žadėjo kairys. Lemba, nu tai reikia ir savo galvą mąstyti, nu ką tau gali rytas prižadėti, ta prasme, čia Uleckas džiaugiasi, kad gauna kažkiek rytą. Ne, žiūrėk, bet jeigu sako, ateik pas mus, tu tikrai gausi žaisti, tikrai, nu tai tu gauni kažkokį, tu važiuoji, viskas, okei. Nu jo, bet... Turi suprast kartais, kad žmonės meluoja tokiose situacijose, nes... Taip blogai su tai žmonėm, nes tavim. Nes lemą tu to objektyviai nelabai traukia tų daug minučių tokiam rytai, kuris kovoja dėl kažko, bet čia tiesiog. Kartais turi suprast, kad kalba vienas treneris, po to ateina kitas treneris, nežinau. Tu turi įsivertinti, ar tu realiai tų minučių nusipelnėjai, o ne kažkas tau kažką pakuždėjo. Apie žibėno situaciją nemanau, bet su kairiu, kad tai buvo, kodėl ne.
Oi, seniukas, privažiuok, čia viskas bus gerai. Minučių sodybėlių, titulų, visko. Pas Gudelį sodybą. Gerai, Gudelio sodybą. Eurocupo klausimas. Šiaip įdomus, kas jums labiau patinka, Partizanas ar ponas Virtusas? Šiaip man Virtusas labai patinka po Niko Menino įsigijimo. Ir šiaip pasižiūrėjus komandėlę J-Techas, Judau, Herviai. Šiaip dėl Ekpe Judau man dviprasmiški jausmai, kadangi jis yra kamuojamas traumų ir praeitą sezoną beveik niekur nežaidė, man atrodo. Tai yra tokių dalykų, bet šiaip Virtusas man patinka, bet Partizanas stipresnis. Šiaip apskritai įdomu, kad pagaliau Europos taurė bus tikrai šiek tiek įdomesnė vien dėl šių dviejų komandų. Tai yra Valencija. Dvi Eurolygos komandos plus Valencija. Tai Lokomotyvas. Prisiminkim, prieš metus mes kalbėjom, ar čempionų lyga tik neaplenks Europos taurės. Uh-huh. Vilniaus ryto pasirinkimas čia čempionų lyga auga. Palyginkim dabar. Uh-huh. Šį sezoną, aišku, šiais Virtusas, šiais Partizanas greičiausiai Eurolyga, čia yra trumpalaikė situacija, bet kokiu atveju na, Europos taurė vėl yra 3-5 galvom ateinančiame sezone stipresnė negu čempionų lyga. Kol kas jo, bet tendencija vis tiek nėra gera. Iš Eurolygos pusės ir konkrečiai Eurocopo. Na, kaip vaizdu, jie padarė teisingą žingsnį, kad padarė komandų 18 ir 2 grupės. Tai padidino šiek tiek prestižą. O čempionų lyga ką padarė? Kad tu gali turėti arba kiek 6 rungtynės arba 16 kokia. Bet čempionų lygos procesas nesustos, jis ir toliau tęsis, bus viliojami klubai ir tie klubai persiviliuos galiausiai. Mm. Aš netikiu, kad labai staigiai kažkaip Eurocupas taip sustiprės ir tos svarstyklės perskreips į kitokią pusę, nes man atrodo, kad po truputį FIBA pradeda procesą perėjimo antro pagal pajėgumą turnyro. Jis yra labai ankstyvoje dar stadijoje, bet man atrodo, kad procesas vyksta. Pažiūrėkit, Malagos Unikakos perėjimas man nu, pasako šitą irgi. Malaga turėjo problemą, kad jį Ispanijos lygoje liko už brūkšnio ir jį nebūtų gavus Eurocupą. Malagos Unikakos šiuo metu vardas. Man tai nieko nekeičia. Malagos Unikakos šiuo metu vardas. Vilniaus rytas irgi Europos krepšinį tik ir vardas. Taip. Tai jo, tai būtent Vilniaus rytas irgi taip. Čempionų lygai. Dėl tos pačios priežasties. Dar Euroką patiemą siūlyčiau atkreipdėmėsi Ankaros Turk Telekom komandą, kuri gal apie ją mažiau kalbama, bet irgi pasikvietė labai solidžią sudėtį. Džiovanas Džonsonas iš Bayerno, Arnas Harrisonas iš Olimpiakos, Aleksas Perezas iš Fenerbahčė, Oktavijusas Elisas iš Olimpiakos. Tai yra komanda, dar Andrew Andrewsas, irgi labai solidus gynėjas. Šiaip komanda bus irgi labai įdomi. Tali Renisa išlaikė, tai šiaip Turk Telekomas irgi ta ekipa, kur galima priskirti prie tų, kur galės pakovoti dėl rimtesnių pozicijų. Bet faktas, kad Virtusas ir Partizanas ten na, turėtų, tikėkim, realiai aš tikiuosi, kad jos nueis iki finalo ir kad jos išeis į Eurolygą, nes na reikia, aš tai noriu ir Virtuso, ir Partizano, be jų, aišku, Partizanas norisi dėl to, kaip atrodo šiemet ir koks tai yra vardas, bet tas organizacijos nestabilumas, kai vieną sezoną ekipo atrodo belia kaip solidžiai, kita vėl prisirenka antrą rūšų žaidėjų, šiek tiek neramina. Dar galima pridėti, kad buvo Serbijos žiniasklaidoje buvo gandai, kad Partizanas vilioja Danielį Haketą, kad jie bando perpirkti, pereiti ir neva Haketas buvo pakankamai susidomėję šito opciją. Bet viskas žlugo, panašu, kad Rusijos žiniasklaida irgi išlindo, kad ten buvo užklausimai, taip toliau, bet CSKA Haketo tikrai nenori paleisti. Na, būtų Partizano su Haketu, šis bomba būtų, ar ne? Bet šiaip vis tiek tas, iš kur tie Partizano pinigai, tai nėra kažkoks stabilus patobulėjimas. Tai tiesiog nukrito pinigai, davai darom ir tokiais projektais ilgalaikiai perspektyvos nežinau, kiek galima pasitikėti. Virtusas, man atrodo, saugesnis variantas. Kaip mėgsta, buvo Čečenijos lyderis Dudaeva, berods kalbina, sako, klausykit, iš kur pas jūs pinigai ginkluoti, iš kur jūs ten tiek turit. Sako, tai Lachas davė. Žurnalistas sako, ne, rimtai. Sako, tu įrodi, kad ne Lachas. Tai įrodi, kad ne Partizano, ne Lachas davė pinigų. Tai pabandyk, va, įrodi, kad... Paskas serbai ne musulmonai. Ne, tai ne apie tai, tiesiog šiaip. Kaip vertinat federacijos darbą per pastarųjų 5 metų laikotarpį, moterų krepšinis myrės, vyrų jaunimo rinktinės eilę metų be medalių. Čia turbūt reiktų... Šiaip mane nervina tokia klausimą, aš tam žmogus galiu pasakyti, tu neklausi, tu teigi. Taip, nu kaip, jisai klausi, tiesiog okay, pagrindė okay. Jo. Taip, bet šiaip, suvedant su vakarykščių reitingu, nu, 9 vieta nukritimas jau nebelabai gerai atrodo, ne? Man nelabai patinka. Kaip jums? Aš dar tik, kaip vertinate tokį tragišką Žalgirio sezoną? Čia maždaug tokio lygio. Mm-hmm. Kaip tu jau pats pasakai, koks yra atsakymas. Ne, nu, tai mes jau daug šnekėjom, kad
Lietuvos krepšinis turi šiuo metu daug problemų. Su pirma, tai yra moterų krepšinis, išriškėjusios problemos akivaizdžios. Su jaunimo ugdymo aš nesutinku, kad yra labai daug problemų. Mes talentų užsiugdom dabar, kiek žaidėjų žaidžia NBA vasaros lygoje, duris beldžiasi į pagrindinius Europo Eurolygos klubus. Tai tų talentų tikrai nėra mažiau, nei kad jų buvo, tarkim, prieš 5-6 metus. Taip, rinktinė pralaimėjo, rinktinė nepateko į olimpinę žaidynės tragediją Lietuvai, bet ar tai yra tragedija simbolizuojanti, kad viskas Lietuvos krepšinį krachas. Ne, aš nesutinku su tuo ir aš laikausi iš tos nuomonės, kad niekur mes čia daug nenusiritom. Reikia perstiguoti rinktinės trenerių štabą, reikia iš naujo sudėlioti ten akcentus, bet iš esmės Lietuvos krepšinis yra panašiame lygyje, kaip ir buvo prieš. Gal net šiek tiek pakilo, jeigu lygintumėm su, tarkim, 2015-2014 metais, nors tada rinktinė pasiekė daugiau. Nežinau, šiaip reikėtų labai su federacijos darbu susiduria regionai, maži miestai, tie, kurie augina tuos vaikus, tai čia gal jie tiksliau galėtų atsakyti, kiek aš matau ir ką pastebiu. Nepasakyčiau, kad manęs tas darbas netenkino, aš lygiai tą patį galiu pasakyti tų talentų, kiekvienoje rinktinėje yra daug, niekada nesakykite to argumento, kad rinktinės jaunimo nepasiekė medalių. Koks skirtumas? Man nėra skirtumo asmeniškai. Aš žiūriu, kiek tos kartos žaidėjų pasiekė pagrindinę rinktinę arba kažkokius geresnius klubus. Viskas, čia yra vienintelis argumentas, kiek individualybių ten išsiugdo, kiek figūrų ten išsiugdo. Galbūt treneris kažkoks išeina, kaip koks Kazys, nors treneriai irgi nelabai išeina iš jaunimo rinktinių. Kas man nepatinka? Man nepatinka jaunimo rinktinių trenerių paskyrimas. Asmeniškai aš nesutinku, nes man atrodo, kad lygiai taip pat kaip žaidėjas turi matyti savo tikslą, lygiai taip pat turi MKL treneris turi matyti savo tikslą ir jaunimo rinktinę pasimti, treniruoti, užsivilkti tą maikę su trispalve tą aprangą gauti, išvažiuoti į tą čempionatą, jam yra labai didelė motyvacija. Anksčiau buvo taip, kad laimėjęs MKL treneris automatiškai tampa ir, neatsiminu, man atrodo labai seniai. Net ne labai seniai. Bet buvo taip, kad laimėjęs MKL treneris, tam tikrą amžiaus grupę, jis tampa ir tos amžiaus grupės rinktinės treneriu. Viskas yra gerai. Dabar nukabinami yra Urbonai, tas pats Kiltinavičius, abu šitos vyrus aš gerbiu, bet vis tik tai jų profilis, jų kompetencijos yra kitur, man taip atrodo. Ir tai yra tam tikri dalykai, bet aš nesutinku, kad Lietuvos krepšinis yra šiknoj moterų, krepšinis yra šiknoj Lietuvoje. Ir su tuo reikia kažką daryti. Ir tam tikrie žingsniai, kurie buvo padaryti dabar per paskutinius 3-4 metus, jie nepasteisno, mes galime matyti. Nes nu, problemos nėra ten, problemos nėra Audra Ginelevičinė vis tik. Nu, akivaizdu, tam tikros problemos yra, bet kai buvo manyta, nu, nepasikeitė niekas. Šiaip du momentai, ką tu pasakėjai, man kaip ir patinka. Iš esmės, problema yra ta, kad mes apskritai trenerių turim aukšto lygio per mažai ir čia vėlgi akmuo turbūt net ne vieni federacijos, o būtent ir trenerių asociacijos darba. Čia yra jų tiesioginė kompetencija. Federacija tik prižiūri, tačiau tą turėtų visų pirma kruoti trenerių asociacija. Mano supratimo dėl trenerių paskirimo jaunimo rinktinėms, aš galiu suprasti tą motyvą, kad neskirti MKL čempionų trenerio vieno aspektu. Na, jis gali proteguoti alę savo žaidėjus. Žiūrėk, čia toks mažas, bet jis faktas, kad jis daugiau gaudysis toje rinkoje nei Kiltinavičius ar Urbanas. Užkabinai vieną jautrę stygą, baskesnių su debatus diskusiją žiūrėjau ir labai patiko Jeftoko viena mintis. Nekvestionuoju ne vieno kandidato, bet patiko viena mintis. Kodėl yra žaidėjų asociacijos, kurios veikia? O kas nors girdėjot, ką daro trenerių asociacija? Kas nors, žmonės komentaruose gali parašyti, kas girdėjot kažką. Aš, kad Vydas Gedvilas yra aktyvus vykdomo komiteto narys, sužinau tada, kai jis pakomentavo, kodėl ne Kurtinaitis tapo, o Adomaitis vyriausių trenerių. Išėjo pirmas pakalbėti tada, nes neišėjo federacijos, atsiminu, buvau Kaune tam ofise tada. Ir tada aš sužinojau, kad ten, nu, aš žinojau anksčiau, bet kad jis ten yra kažkoks tai balsas, aš sužinojau tik tada. Vėl buvo gepas, nes niekas nežino, kas yra trenerių asociacija, ką jį daro. Ką jie veikia, kokias teisės gina, apie ką jie kalba. Ar jie iš visų užsima trenerų rašymų? Kokios yra funkcijos? Mes žinom, kokios funkcijos yra žaidėjų asociacijos. Mes žinom, nu gal per aukštas lygis, bet okei, ELPA, Eurolygos žaidėjų asociacija, daro sprendimus, daro pokyčius, daro kažką. Kodėl dabar, kaip yra kalbama apie trenerių asociaciją, yra tik verkiama, tik tiek. Nieko daugiau, tik paverkiama, kad treneriam blogai. Kodėl nėra kovojama, jeigu tu esi vadovas? Bet šiaip vienas momentas, tarkim, daug akmenų į krepšinio federacijos daržą, bet dėl trenerių, tarkim, bet krepšinio federacija na, ne,
nėra visiškai konkrečiai susijusi su, tarkim, treneriais sporto mokyklos ir taip toliau, tai yra valstybinės institucijos, kurios gauna atskirą finansavimą, federacija neskirsto nei premijų, nei ko finansuoja tų mokyklų, federacija dar rūpinasi daugiausiai to amžiaus rinktinėmis, jų išvažiavimu, jų žaidėjų surinkimu, rengia kažkokias stovyklas, bet darbas tai vyksta sporto mokyklose, kurios nėra pavaldžios federacijai. Dažniausiai. Na, jos asociacijos priklauso federacijai, bet jos finansavimą gauna ne per federaciją. Treneriam algas moka ne federacija. Tai apie federacijas gal tiek ir, na, turbūt pabaigai reiktų pakalbėti šiek tiek apie tos debatus, vis dėlto reikia pagirti kolegas Basket Newsus, kurie padarė fainus debatus, ar ne, labai gera idėja, gerai padaryta, viskas super, Karolis irgi buvo labai savo rogės, irgi jam pagarba, ar ne, labai gražus kostiumas, ar pitko buvo. Karolis irgi, stilingas vyras. Na, šitas atskiras pagirimas. O šiaip, bežiūrint debatus, vakar matėm, kad Robertas Javtokas yra tautos, favoritas, kaip ir galima buvo tikėtis, bet lažybininkai jo nemato laimint. Ir aš pastarąsias kelias dienas kalbėjau su skirtingai žmonėm, kurie yra skirtingų gal regionų, skirtingų krepšinio supratimo, skirtingo lygio, bet turi arti to, kad būtų balsuoto arba balsuoja arba arti to. Nu ir didžioji dauguma kažkaip teigia, kad nieks nepasikeis federacijai, kad vis dėlto Butautas ir Sabonis liks. Vakar iš debatų Kas jums geriausiai pasirodė? Vėl būsiu nepopuliarus, šiandien jau ne pirmą kartą man būtų tas. Iš to, ką kalbėjo, aš atmetu viską, kas yra background'e, kas yra šie žmonės, bet grinai vertinant debatus, tarkim, iš politinio, nes tai yra realiai politiniai debatai. Ir debatuose geriausiai pasirodė, kaip savo poziciją pristatė man Ramūnas Butautas. Silpniausiai iškart pabaigsiu, akivaizdu, kad Vidas Gedvilas. Nepatiko ta retorika, Gedvilo nepatiko puolimas, chamiškumas tam tikrose situacijose. Matau, kad yra... Darbo partijos mokykla? Aš nežinau, kame čia reikalas, bet nepatiko, kaip save vedė ponas Gedvilas. Geriausiai pasirodė Ramūnas Butautas ir reikia pastebėti, kad komandos, kurios buvo įvardytos, stipriausiai atrodo būtent Butauto komanda. Visiškai sutinku tiek, kad aš pasakysiu... Čia mes gal prisišnekėsim į ateitį, nes lažybininkai tai Gedvilą laiko favoritą, mes čia prisikasim. Stavkės, tai ką kitas? Stavkės, ką kita byla. Tarkim, tarp Javtoko ir Butauto, aš nematau labai didelio skirtumo. Tai nėra, kad viena būtų juoda, kita balta. Aš matau trūkumų ir Butauto kandidatūrai, matau ir Javtoko kandidatūrai. Man, kai Javtoko paklausė apie darbą Žalgirį, sako, oi, nepasiruošiau šitai temai. Come on, tu eini į darbo pokalbį, nepasiruošęs apie tai, ką darėjai prieš tai buvusiame darbe. Bet tiesiog tai yra, na, ant svarstyklių labai panašiai man, šiek tiek galbūt po debatų link Butautos vyra, ne link tautos mylimo Javtoko, bet tikrai nebus tragedija, jeigu ir Javtokos. O dėl Vido Gedvilo man bus. Man Javtoko atžvilgiu buvo ir aš jiems pritariu, kad labai daug buvo tokio pasakymo, o ar tau užteks patirties 4 metų Žalgirį? Ką mes turim Lietuvoje iš kažkokių tai organų, organizacinių, kur būtų semiamasi aukščiausio lygio patirties. Man atrodo, kad tai yra Žalgiris ir 4 metai yra tas laikas. Arvydas Sabonis turėjo labai daug patirties, kažkam vadovauti neturėjo labai daug patirties. Tas jo laikas, vėlgi pasakysiu, buvo pakankamai produktyvus. Nebuvo blogas, žmonės galvoja, kad blogas, bet tiesiog vėlgi mes grįžtam prie paties, Sabas nekomunikuoja. Tai yra problema. Galiu truputį įsiterpti ir galėsi pratest. Dar šios federacijos darbo rezultatus mes iš dalies matysim ir ateinančius 4-5 metus. Nėra taip, kad federacijos darbas matosi būtent tą akimirką. Tarkim, jaunimo rezultatus mes pamatysim po kelių metų. Tas. Ir pirminiai federacijos dabartinės argumentai, nu, jie yra iš esmės logiški. Aš nežinau, kiek tai yra jų darbo vaisiai, bet pasirodantys tokie žaidėjai kaip Marčela. Kaip Rokas Jokubaitis, kaip Ažalas Tubelis, nu vis tik yra per jų laiką atėję. Ir čia yra dideli talentai, iš esmės, dideli prospektai mūsų krepšiniai. Aš nežinau, kiek tai yra federacijos nuopelnas pasikeitusios krypties vaikų treniravimo, bet šitie žaidėjai ateina. Ir čia yra vienas. Galbūt kažkas, kas susiduria su treniravimu ir su tais regionais, galbūt su MKL, su vaikų krepšiniu, gal pasakys kažkaip kitaip, bet realiai negali prikipti prie šito. Tai va, o... Dar pridėkim su organizuotus burbulus, tai irgi yra federacijos darbas. Tai yra tam tikrų žmonių dirbusių federacijų indėlis padarytas, tai irgi reikia įvertinti. Dar reikia ką įvertinti, kad federacijos prezidento postas yra postas, kurio metu tą postą užimanti žmogus turi bendrauti su užsieniu. Ką jūs matot geriausią žmogų, kai bendrauti su užsieniu? Aš matau Robertą Javtoką.
Bet... kaip autoritetą, kaip žmogų, kuris, nu, kojom durių nespardys, nepasidės ant ažolinio stalo, kaip Arvydas Sabonis, bet tai yra žmogus Europoj su vardu, bet kokiu atveju. Bet Ramūnas būtų tas reina su mintimi, kad ne jis atstovau su Arvydui Sabonį bus palikta, tai ką jisai daryti gali gerai. Aš pasikartos viskas ok, su Roberto Javtoko kandidatūra ir su komanda, čia nėra, kad, kaip ir sakiau, kad į vienus vartus būtų, tiesiog man Ramūno būtų to retorika labiau patiko, jis yra akademikas, pirmas dalykas, jis turi tos labai gilius krepšinio suvokimo pagrindus, ar to reikia federacijos prezidentui apskritai, mes sunku įvardinti, ko reikia krepšinio federacijos prezidentui, nes yra dar visas backgroundas už to žmogaus, komanda yra labai svarbu. Aš turbūt pradėsiu nuo to, kad jeigu išrinks Gedvilą, mūsų laidą uždarys turbūt. Kodėl? Tai, čia bairis jau. Bet čia labai realu. Ne. Kitas aspektas, tai man atrodo, Gedvilų labiausiai koja kišo tai, kad jis buvo darbo partijos narių ilgą laiką. Vis dėlto negaliu žiūrėti rimtai žmonės, kurie buvo darbo partijos, lai nieks nepyksta, bet darbo partija turi savo backgroundą, savo teisimus dalykus. Na ir tas pats Uspaskichas lipa ant scenos per mitingą, pas Uspaskichas remia mitingą, kaip matėm Skirmanto Malinausko video paruoštam. Tai man tas, man Gedvilo įvaizdį pagerina tai, kad už jo stovi Mindaugas Balčiūnas, kuris yra fain žmogus, yra dirbęs federacijai, labai gerbiamas tarp kitko visi, kurie yra dirbę su juo, nieks neturi jokių pretenzijų, tai yra žmogus, kuris ką pasako, tai ir padaro, su visais nori bendrauti, nori išklausyti, nori padėti, žiniasklaida irgi labai fainas, tai... Man Balčiūnas pagerina Vido Gedvilo įvaizdį. Dar Rimantas Kaukėnas pridėkim turbūt irgi. Rimas Kaukėnas, Rimo Kaukėno. Pabaleiskim pabaigti atgrįžti labai trumpai tarp norėjau. Ką apie Kaukėną? Tas fakt, kodėl žaidžiama ta korta su Rimo Kaukėnu? Jis visiems pažadėjo prisidėti prie Lietuvos krepšinio, visiems kandidatų, visi su juo kalbėjo, visi yra tas pats. Rimas Kaukėnas nėra Vido Gedvilo komandos narys. Ok, šitą nežinojau. Jo, šiaip būtų tas, man labai patiko tas naratyvas, o gerai, Ramūnai, jūs čia keisit, o kodėl dabar nieko nedarė federacija, kol vat, jūs, ponas Ramūnai, buvot sporto direktorium. Tai šitas irgi man labai patiko naratyvas, kad kas čia dabar keisis. Man atrodo, kad jeigu kažkas ir keisis, bet bus važiuojama toliau sena vaga, kiek aš girdėjau, jeigu būtų tas lieka, federacijoje savo darbai saugos visi žmonės. Matėm Radvilą, atsisveikintą su Radvilą, tai buvo labai geras sprendimas, su kuo esu kalbėjęs apie Radvilą, nesu girdėjęs nei vieno gero žodžio, lai nepyksta Radvilą. Tai yra labai kategoriškas, labai griežtas ir labai neįsiklausantis į kitų nuomonių žmogus. Nu, bent jau man tai pasako, aš asmeniškai su juo nesu bendravęs, neturėjau reikalų, bet tie žmonės, kurie tame sluoksnėje turėjo su juo reikalų, nieko gero apie jį nepasakė. Tai manau, kad čia teisingas sprendimas turbūt. Man nepati, aš jeigu vėlgi, tegul nesupyksta, tegul jeigu ateina dirbti, tegul įrodo, kad viskas yra ne taip, kaip aš galvoju. Man nepatinka vėlgi. Vydas Gedvilas buvo trenerių asociacijos prezidentas. Mes nieko nežinom apie tą asociaciją. Buvo, aš galbūt klysto, ok, ateis įrodys, viskas tvarkoja. Čia ir yra toks mūsų podcasto tikslas, kad mes kalbam, kažkas įrodo, kad taip nėra. Bet aš bijau to paties neveiksnumo, aš bijau to paties nelankstumo, aš bijau tos pačios tylos, užsidarymo kažkur, kažko veikimo, neaišku, koks principas, taip, su tai ateino komanda, komandų yra daug šviesesnių ko gero vardų, bet man nepatiko tas darbas, vis išsitraukimą tą patiko, ar ta, aš buvau trenerių asociacijos prezidentas, nu ir kas ta asociacija, nu kas yra ta asociacija? Aš žiūrėkit, tik vienas momentas, iš to, ką Edgaras pasakė, politikoje visada yra labai taip labai lengva kritikuoti dabartinę valdžią, kai tu esi šalia ir atstovėti tas mintis, va kodėl tu to dabar to nepadarai, bet na tai yra kitas laikotarpis, tu galbūt išsiriškinai tam tikras problemas, pamatai, kad kažkas neveikia, tai tas pasakymas, kad tu dabar nepadarai, tai čia viskas mes ateisim padarysim, nes labai lengvai groja visose rinkimuose Lietuvoje kalbant apie politiką, kad matome tą svarstyklių principą, kad labai lengva. Nu tai pažiūrėkim politikos pelėsius dabar labai, prie Seimo mūsų. Labai lengva kritikuoti tuos, kurie yra valdžioje ir labai sunku atlikti tuos realius pokyčius. Čia pasakyt, kad ateisim, sutvarkysim Lietuvos moterų krepšinį ir žaisim olimpinėse žaidynėse, netrukus su moterų komanda. Aš ir galiu tai pasakyti. Jo, aš kalbu apie, negaliu. Aš kalbėjau, aišku, apie Gražulį su tuo, kaip jis... Tavai nešnekėkime apie Gražulį, bent žmonės yra pavargę nuo šitos temos, aš greitai labai susinervinu ir toj pratrūkti galiu. Gerai, kaip jums atrodo, kodėl Javtoko šansus taip mažai vertina lažybininkai, bet taip gerai vertina žmonės. Nes balsuoja ne žmonės. Labai elementarus atrodo, mano žvilgsniu,
Jeftoko komandoje, pagrindinėje komandoje, ką mes matom, jie nėra labai arti krepšinio. Jonas Kazlauskas yra vienintelis žmogus, kuris labai arti krepšinio ir pats Robertas Jeftokas yra ta žmogus. Bet visi kiti žmonės nutrūksta, atrodo, tokių arčiausio kontakto žmonių su krepšiniu. Dėl ko ir sakau, kad Ramūno Būtauto komanda, man atrodo, nu, solidžiausiai iš visų. Apart prezidento. Pats prezidentas, jeigu kaip figūra, aš rinkčiausi Jeftoką, bet komanda man yra kita. Tai man taip atrodo. O Vydas Gedvilas, akivaizdu, kad jis Lietuvos krepšinio federacijos organuose sukasi, nežinau, 20-mečius daugiau. Jis yra buvęs, visi žinom, pagarba Lietuvos moterų Europos čempionų vyriausias treneris. Viskas yra gerai. Jis federacijoje yra labai ilgą laiką. Ir balsuoja ne treneris, kaip čia mes kažkuris dabar sakėme. Balsuoja ne žmonės. Balsuoja žmonės federacijos viduje. Nu ir ne treneriai balsuoja. Ir... Bet Vydas Gedvilas turi labai artimą kontaktą Lietuvos krepšinio federacijoje su visais regionais ir viskuo. Aš manau, kad labai realu, kad Vydas Gedvilas gali būti federacijos prezidentu. Aš išvesiu labai realią paralelę į Lietuvos politiką. Robertas Jeftokas yra liberalų sąjūdis, kuris gali laimėti Vilniaus mero rinkimus, bet negali laimėti regione. Ramūnas Būtautas yra konservatoriai. Tiesiog palaikymas iš dalies pagrindė miestas. O kuris iš Roberto Jeftoko tada paėmė bonkelę su 120 tūkstančių? Nežinau, šitą nemačiau, bet o Vydas Gedvilas akivaizdu, kad yra regionų atstovas. Tai žalieji. Žalieji arba darbo partija. O jis Karbauskas ar Skvernelis? O va čia jau paties reiktų paklausti, kas jam labiau prie širdies. Viktoras sakė nebe prie širdies, bet žinai. Mus arba ne Viktor. Bet ir tas pasakymas ėjau, nes kažkam reikėjo eiti į politiką ir pasirinkau darbo partiją. Nu, žmogau, tu jeigu pasakai, kad esi apie savo išsilavimą, apie savo disertacijas, viskas yra labai gerai, labai gerbiu žmonės, kurie siekia mokslinių aukštumų, dėl to Ramūno Būtautą labai gerbiu, bet kai tu nueini su tokiais žmonėmis kartu, na, man iš karto krenta šešėlis. Mėti akmenis, nu, tai jau pro šalį kažkam reikėjo mėti. Tai ten, baikim vėl. Vėl mes prie to pačio. Kažkam tai reikėjo, nu, tai ką jau čia dabar? Galimai ten buvau ne aš. Citata fantastinė. Sveikas, Arnoldai Nesiūnai. Ir čia turbūt po šitą galimai reikalo... tu negausi teistumą. Galimai galima selo atiduot pagarbą. Kai ten kažkas variant selo už to pasirodymą rūbinį, dabar galima turbūt atiduot pagarbą selo. O Kastytis kerbėdis koks yra malai. Ai, bet paskui išsižadėjo lyg, nu, bet nesvarbu. Tai va, tai apie tos debatus gal kažką dar galim pridėti. Kažkas dar įstrigo. Galiu paprovokuot? Nu. Ar mes negalim savo to leisti? Už ką balsuotumėt, jeigu turėtumėt balsą teisę? Ne kas laimės, bet už ką balsuotumėt? Na, aš balsuočiau už Jeftoką, aišku. Aš pasakysiu, kodėl. Balsuočiau už tai, kad aš noriu pamatyti, ką nauji vėjai gali padaryti. Būtautas matom, tai yra ta pati federacija, tik pasikeičia postai. Vydas Gedvilas daug metų buvo arti federacijos ir netgi kartais būdavo vadinamas pilkojo kardinolu. Vienai arba kitaip jis buvo tose sluoksniuose žino. O štai Robertas Jeftokas man labai įdomu, kiek jisai turi out of the box idėjų, kiek Jonas Kazlauskas galėtų prisidėti. Tai vis dėlto manau, kad Jonas Kazlauskas iš tų krepšinio žmonių na, turi turbūt didžiausią patirtį skirtingose lygose, skirtingose federacijose, Kinija, Graikija ir taip toliau. Man būtent šitą kandidatūrą vien dėl to, kad ką jie gali naujo pasiūlyti. Jo, kita vertus, Mindo Špokas irgi nebuvo visiškai krepšinio žmogus prieš jam ateinant, tai tas mano anksčiau minėtas pavyzdys, jis nėra visiškai kažką tai keičiantis. Visiškai tau pritariu, dėl tam tikros priežasties, dėl naujų vėjų, galbūt būtų įdomu pamatyti Robertą Jeftoką, bet seks yra Ramūno Būtauto kandidatūra. Bet dėl naujų vėjų, sakau, būtų įdomu pamatyti. Aš iš karto pasakysiu, kad aš su pirma noriu pabrėžti, kad aš turiu moralinį pasitikėjimą tiek Robertui Jeftoku, tiek Ramūnu Būtautu. Mes nekalbam apie kažkad, kad va blemba čia eina su kažkokiais neiškiais tikslais, su dar kažko. Kalbam tik apie kažkokias idėjas, kalbam apie pranašumus ir aš ko labiausiai palinkėčiau ir ko labiausiai norėčiau, kad nebūtų to susipriešinimo tarp šitų dviejų stovyklų ir kad vis dėlto ir tie aš praktiškai galiu garantuoti, kad eina dirbti krepšinio vardan. Čia yra labai svarbus momentas ir kad ir kuris laimės rinkimus, aš tikiuosi, kad jie ten bendradarbiaus ir darys viską iš esmės kartu, nes tai yra dvi svarbios figūros Lietuvos krepšinė, o balsuočiau aš už Ramūną Būtautą. Ir man labai svarbus yra dar vienas dalykas. Ramūnas Būtautas yra dirbęs šiuo laikiniam krepšinį, visai nes neįteniravo, jo Robertas Jeftokas yra ką tik baigęs savo krepšininko karjerą ir visiškai ką tik, atrodo, dar vakar dirbęs Kauno Žalgirį. Jis bet yra... užcentravo vakar prieš Būtautą. Nugarytę sužaidė. Jis yra... abu šitie žmonės žino, kas yra šiuo laikinis krepšinis.
Nu, trečiasis kandidatas, man atrodo, yra šiek tiek... Nežinau, aš nenoriu spėliuoti, bet man atrodo, yra šiek tiek nutolęs nuo tendencijų. Bet dilema, kai mes drąsiai išnekam, turim... Mūsų uždarys. Mūsų uždarys, tikrai. ...yra vėliausias kandidatas. Tai viskas ok, aš tai, žinai, jau dairausi, gal kokią persinų skinti su Ispanijai, nu, something like this, kaip sakant. Gal pakvieskos kitas portalas dirbti, žinai, jau nevanau. Bet jeigu... Klausyk, tai... pakenai, gerai sutarėmės, prisimink šitą, kaip man reikės. Bet šiaip tai, jo, apie Butautą aš irgi pasakysiu, kad gal Butautas kartai šneka per daug politiškai, ar ne, gal kaip labai jau subtiliai, labai jau taip atsargiai, taip toliau, bet tai žmogus, kurio kompetencija gal net neverta bejoti, kadangi vis tiek labai daug metų tame krepšinėje ir yra laimėjęs su rinktinė medaliu ir yra dirbęs skirtingose vietos ir šiaip Ramūnas Butautas yra labai respektabilus vyras, kiek man teko su jo bendrauti, yra labai didelis inteligentas, labai visada malonus, labai, gal kartais nenori visko pasakyti, prie jungtų kamerų, bet prie išjungtų kamerų jisai pasako taip, kaip nori, kaip reikia. Tai dėl Ramūno būtų, aš irgi neturiu visiškai jokių abejonių. O Vido Gedvilą papuošė Mindaugas Balčiūnas. Jeigu nebūtų Balčiūnų. Norėjau ką pridėti. Mindaugas Balčiūnas yra to karta, kuri labai traukia visą tą stovyklą, nes šiaip labai gudrus, labai protingas, eruditiškas, išsilavinęs vyras. Jis Lietuvos krepšinio federacijoje būtų žmogus, kuris padėtų Lietuvos krepšiniu, neabejoju. Tai tokie reikalai, man atrodo. Pakankamai susluoksniavom viską. Na, galima sakyti, kad Balčiūnas yra Maikas Džeimsas prastoj komandai. O kas yra švedas? Švedo nėra rinkimuose. Švedo rinkimuose nėra. Gerai, viskas. Klausimai, atsakymai baigti. Manau, kad šiandien gal tiek daug klausimų daug neatsakėm, bet atsakymai visus svarbiausius. Tos pagrindinės temos buvo. Jo, tos temos tiesiog. Buvo pagrindinės. Dėkojame visiems, kad pasižiūrėjote mus. Dėkojame, kad paspaudėt laiką, subscribe, aišku, ir pasimatom kitą savaitę. Nieko mes čia nedingsim. Visa.